Labas vakaras, TV6 žiūrovai, sveikiname su jumis antrą dieną iš eilės iš Jonavos čia. Mezono nacionalinės krepšinio lygos kulminacija, kurioje išvysime dviejų dublerinių komandų akistatą Kauno Žalgirio antroji komanda prieš Klaipėdos Neptūną Aquaservice. Ir šią tiesioginę transliaciją jums padėsime stebėti mes, sporto komentatoriai Tautvydas Kubilius ir mano kolega Ignas Grinevičius. Labas vakaras, sveiki gyvi visos Lietuvos lygoje. Ateina lemiamų kovų metas ir finale komandos, kurios pateikė netikėtumus. Pusfinalio etape Žalgirio dubleriai įveikė Šakių Vyčio komandą, įveikė ją 5 taškų skirtumų ir eliminavo fantastišką reguliarųjį sezoną. Žaidusius lygos favoritus Klaipėdos Neptūnas Aquaservice nukarūnavo, galime sakyti, Marijampolės Sūduvą Mantingą, pastarųjų 2 metų čempionus, kurie pralaimėjo mažąjį finalą, prasidėjusi 13:30 ir Marijampolės Sūduvą Mantingą tą mažąjį finalą pralaimėjo, Šakių Vytis įgyja formalią bent jau teisę keliauti į Lietuvos krepšinio lygą, kadangi finale žaidžia dublerių ekipos. Jeigu norės tą teisę, klubo vadovybė galės pasinaudoti Juozas Tvarkauskas, Aurimas Forsas ir Darius Šomka. Teisėjauja šiam susitikimui. Mezon MKL finalas netrukus ir labai sudėtinga prognozuoti šios dvikovos baigtį Kauno Žalgirio dubleriai. Ir Klaipėdos Neptūnas Aquaservice šiame sezone žaidė labai įtemptus susitikimus ir dviejose iš jų pajėgiai buvo klaipėdiečiai, šventė pergalės 2 ir 3 taškų skirtumais. Žalgirio dubleriai iškovojo vieną vienintelę pergalę namuose prieš varžovus 74-64, tai buvo dar gruodį, o čia Jonavoje atmosfera kol kas mano požiūriu palankesnė Žalgirio dublerių ekipai. Kaunas visai neturi Jonavos ir stebėti savo miesto kovos finale čia susirinko visai nemažai iš pažiūros kauniečių. Komandos jau pasiruošusios pirmajam ginčo kamuoliui šiame mače. Na ir šias rungtynės Kauno Žalgirio antroji komanda pradeda tokios startinės sudėties. Dabar iš 3 taškų zonos netaikliai metantis Lukas Siuleckas, kartu su juo Rokas Jokubaitis, Gytis Masiulis, Matas Jogėla ir Martynas Sajus. Jokių didesnių staigmenų Žalgirio antrosios komandos startinėje sudėtyje nėra. Klaipėdos Neptūnas Aquaservice aikštėje dabar tokiu penketu: Mindaugas Stašys, Ignas Ramašauskas, Arūnas Mikalauskas, Aidas Einikis ir Valdas Vasilius. Valdas Vasilius, jo 2 taškai iš vidutinio nuotolio. Vakar Klaipėdos Neptūnas Aquaservice nustebino savo varžovus sėkmingai atakuodami iš tolimų distancijų prieš Marijampolės Sūduvą Mantingą. Klaipėdiečiai pataikė 9 tolimus metimus iš 27, 33% taiklumas, tačiau iš pradžių rungtynių pradžioje, kurioje ir susikrovė 2-ženklį pranašumą Klaipėdos Neptūnas Aquaservice, Ryčio Vaišvilos auklėtiniai Marijampolės Sūduvos Mantingos krepšininkai rizikavo leisdami atakuoti iš tolimų distancijų klaipėdiečiams ir Klaipėdos Neptūnas Aquaservice baudė savo varžovus iš toli. Rokas Jokubaitis čia siunčiamas prie baudų metimo linijos. Na dar šiek tiek grįžtant mintimis prie to vakarykščio Klaipėdos Neptūno Aquaservice laimėjimo prieš Marijampolės Sūduvą Mantingą nebuvo aiškiai išreikštų lyderių Klaipėdos ekipoje. Taip, Mindaugas Stašys pelnė 15 taškų, Slavinskas, Vasilius po 13, Einikis 12, tačiau didelė komandos dalis pasidalino. Tais taškais buvo labai universalus ir subalansuotas šios komandos puolimas, ir be abejo gerai gynėsi visų pirma nuo marijampoliečių atakų. Neptūnas Aquaservice tą patį vakar dar ir Žalgirio dubleriai surakinę savo gynybą Šakių Vytį, o čia Gytis Masiulis pelno pirmuosius savo taškus šios dienos rungtynėse ir išveda į priekį Kauno Žalgirio antrąją komandą. Gytis Masiulis ir Martynas Sajus buvo 2 esminiai Žalgirio dublerių ginklai pusfinalyje prieš Šakių Vyčio komandą. Jie žaidė po daugiau nei 35 minutes ir kėlė labai didelę grėsmę tiek puolime, tiek tada, kai kalba pasisukdavo apie atkovotus kamuolius. Gytis Masiulis jų nusiėmė net 14 pusfinalio mače. Šakių Vyčio komanda nerado ką prieš pastatyti šį aukštaugių tandemą ir turbūt, kad šis aukštaugių tandemas bus vienas pagrindinių Žalgirio dublerių ginklų. Tačiau galima išnaudoti ir gynėjų liniją prieš Klaipėdos Neptūno Aquaservice. Mindaugas Stašys dabar šauna 3 taškį ir jį pataiko. Deivido Anužio ir Mindaugo Stašio energija
taip pat vieni iš esminių faktorių šiame mače. Na, jeigu Žalgirio dubleriai turi Sajaus ir Gyčio Masiulio tandemą, tai Neptūnas Aqua Service turi labai įdomų Anužar Stašio duetą, kuris jau toliau nuo krepšio gali daryti daug problemų Žalgirio gynybą ir ne vienerius metus kartu. Žaidžiantis Stašys ir Anužis jau yra nukalę ne vieną įspūdingą pergalę Klaipėdos Neptūnio Aqua Service prieš tris metus. Klaipėdėčiai tarp kitko yra tapę Amazon MKL lygos čempionais. Tiesa, Anužio tuo metu Klaipėdos ekipoje dar nebuvo, yra likęs vienintelis Stašys iš tos čempioniškos komandos. O čia tris taškus pelno Matas Jogėla, puikias rungtynės ir vakar žaidė Matas Jogėla. Dar belieka prisiminti jo fantastišką pasirodymą ar paskutiniosios ketvirtfinalio serijos rungtynėse prieš Šilutę. Ir Jogėla tikrai gavęs gerą formą sezoną kulminacijoje, tačiau žalgiriečiams apsiginti nepavyksta. Stašys vėl baudžia Kauno Žalgirio dublerių komanda taiklių metimų. Apskritai, Žalgirio dubleriai yra jauna komanda, tačiau palieka puikų įspūdį kovingumo požiūrių ir šaltų nervų požiūrių. Labai geras žaidimas ketvirtuosiuose keliniuose, tai pademonstravo ir ketvirtfinalyje prieš Šilutę Žalgirio dublerių ekipa. Ir tuomet, kai atėjo metas finalo ketvirtui, bei reikėjo kovoti prieš reguliariajame sezone dominavusią Šakių Vyčio komandą, Mikalausko dvitaškis, Neptūnas Aqua Service įgyja minimalų pranašumą. Na, įdomu dabar stebėti Ignorą Mašausko ir Martyno Sajaus mikrodvikovą ten arčiau krepšio. Pagal centimetrus ir pagal fizinę jėgą, manau, Ignas Ramašauskas gali pristabdyti Martyną Sajų, ar pavyks jam tai padaryti. Pamatysime jau rungtynio eigoje, dabar Martynas Sajus išprovokuoja savo tiesioginio oponentą pražangą ir stos prie baudų metimų linijos, bei galės vėl į priekį išvesti savąją ekipą. Ignas Sajus turi ūgį, turi fizinius duomenis, tačiau yra kiek lėtesnis už jaunesnį ir energingesnį Martyną Sajų. Čia gali būti vienas iš Žalgirio dublerių pranašumų. Sajus dabar meta baudas ir pirmasis baudos metimas yra tikslus. Na, dar ant atsarginių žaidėjų suolelio Klaipėdos Neptūnas Aqua Service turi ir Džiugą Slavinską, kuris taipogi gali įnešti šiek tiek universalumą visų pirma į Klaipėdos Neptūno žaidimą. Aukštūgis galintis atakuoti krepšį ir iš tolimesnių distancijų, taigi bus įdomu pasižiūrėti, kaip pasikeis klaipėdiečių žaidimas, kuomet Slavinskas pasirodys penkete. Kol kas Ignas Ramašauskas pradėjo rungtynės startinėje sudėtyje, o Mindaugas Stašys įrodinėja savo vertę. Klaipėdos Neptūno aikštės generolas dabar pelno dar du taškus į varžovų krepšį. Puiki Mindaugo Stašio rungtynių pradžia, jau septintasis jo taškas iš viso. Martynas Sajus stabdomas varžovų baudos aikštelės prieigose. Mindaugas Stašys su kamuliu, tai žmogus, kuriam negalima leisti siautėti tada, kai pajunta Mindaugas Stašys, jog gali išdarinėti įvairiausius dalykus driblingo ir staigumo pagalba. Yra labai pavojingas šis Klaipėdos Neptūno Aqua Service gynėjas. Praėjusių metų finalo serijoje tuo įsitikino Marijampolės Sūduva Mantinga. Dabar perdavimas Ignui Ramašauskui jam pataikyti nepavyksta. Na, tiesiog fantastiškas Stašys buvo praėjusiais metais finalo serijoje prieš Marijampolės Sūduva Mantingą. Šeštosiose serijos rungtynėse vykusiose Klaipėdoje būtent Mindaugas Stašys praktiškai vienas ištraukė pergalę savo ekipą ir išlygino tuomet klaipėdiečiai serijos rezultatą. Tuo tarpu čia dabar pirmoji reklaminė minutės pertraukėlė Neptūno Aqua Service turint vieno taško pranašumą. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF lizingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tarpsta, mašinukai. Auga raumenukai. Užsakiau narystę sporto klubo. Pasportuosim normaliai. Pavasarį padirbėkite, o vasarą normaliai pailsėkite. Įmokos atostogos praktiškai nemokamai. Pabuk. Normaliai. Ir jos jums išmės komalikos merginos iš aikštelės, jau galčia žaidžia žaidimus.
kol kas lygi ir atkakli. Finalinė kova čia Jonavoje mezon. Nacionalinės krepšinio lygos finišo tiesioje. Kauno Žalgirio dubleriai turi vieną tašką deficitą, tačiau būtent jie. Dabar su Kamoliu ir Rokas Jokubaitis pasiruošęs įgražinti į žaidimą. Uleckas taigus metimas ir pataiko. O Lukas Uleckas čia nesusipratimas. Klaipėdos Neptūno gynyboje. Gera Luka Ulecko rungtynių pradžia mače prieš Vytį. Lukas Uleckas prametė pirmuosius keturis savo metimus, tačiau po to lemiamomis akimirkomis jis įsišaudė. Trys taškai Aidas Einikis, vakar jis kėlė grėsmę Marijampolės Sūduvos Mantingos komandai. Šiandien ima kelti grėsmę ir Žalgirio dubleriams pirmieji Aido Einikio taškai ir Neptūnas Akvaservis susigražina pranašumą, plus du dabar. Na ir kol kas pastebėčiau, jog abi komandos rungtynės pradėjo panašu, jog be jokio startinio jaudulio metimai, paruošti metimai taiklus, nepanašu, jog finalo įtampa per daug slėgtų vienos ar kitos komandos pečius. Na, klaipėdiečiams tai yra toli gražiau ne pirmasis finalas, bent jau daugumai komandos žaidėjų, tuo tarpu Žalgirio dubleriai tokį finalą, kai kurie iš jų galbūt turi pirmą kartą gyvenime, tačiau bent kol kas su tuo susitvarko gana neblogai, o čia tolia šaudė. Neptūno akvaservis artilerija veikia ir toliau, preciziškai ir vėl. Tas pats Aidas Einikis smeigia tolimą metimą ir jau plus 5 Klaipėdos komandos naudai. Šį kartą geras metras nuo tritaškio linijos, tačiau ir vakar tokių tolimų metimų pademonstravo Aidas Einikis. Atrodo, kad šiame finalo ketvirtė jis puikiai jaučia žaidimą. Rokas Jokubaitis tuo tarpu klysta. Ir sėdant atsarginių žaidėjų solelio. Jokubaitis, Vitalijus Kozys ir Ignas Sargiūnas. Pasirodo Žalgirio dublerių penketą, su Jokubaičiu dar ir Lukas Uleckas prisėda ant atsarginių žaidėjų solelio. Valdas Vasilius Klaipėdos ekipoje atsisėdo ant suolo, vietojo Džiugas Slavinskas. Klaipėdos ekipa vakar gerai pradėjo rungtynės. Susikrovė dviženklę persvarą gan greitai ir nepaisant Marijampolės Sūduvos Mantingos bandymų sugrįžti, to padaryti nepavyko titulą ginusiems tuo metu čempionams. Neptūnas Akvaservis gera rungtynių pradžia jiems. Ir Mezon NKL finale 17-12 labai rezultatyvios rungtynės. Kol kas dar 4 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos Mindaugas Stašys. Žaidžia savo būdingų stiliumi, eina iki galo, ieškojo kontakto, ieškojo aišku ir dviejų taškų. Pataikyti metimo nepavyksta, to nepadaro ir Matas Jogėla. Apsikeičia dabar komandos nerezultatyviomis atakomis. Iki tol buvo ne viską sumetęs Mindaugas Stašys, pradėjo rungtynę 100% pataikymų. Dabar du jo iš eilės metimis grėjo brošalį, o čia Džiugas Slavinskas vienas prieš vieną įveikė varžovo gynybą ir jau 19-12 atitrūksta. Klaipėdos Neptūnas Akvaservis nuo žalgiriečių. Kol kas visus tris savo tolimus metimus realizavę Klaipėdos Neptūno akvaservis krepšininkai turi susikūrę savo 7 taškų pranašumą. 3 minutės ir 37 sekundės lieka žaisti pirmajame rungtynių kėlinėje ir kol kas. Kauno Žalgirio antroji komanda turi nemažai problemų gynyboje. Martynas Arlauskas pasirodo Žalgirio penketė, universalus krepšininkas galintis, manau, padėti visų pirma lopytis spragas gynyboje. Žalgirio dubleriai atkovoja jau 3 kamuolius puolime ir klaipėdiečiai turi tą pačią problemą. Kaip vakar turėjo Šakių Vyčio komanda, jauna, energinga ir gera priekinė linija. Turinti ekipa yra Žalgirio dublerių komanda, Gytis Masiulis. Vienas iš pagrindinių sėkmės šiame fronte receptų. Dabar Gyčio Masiulio dėjimas į krepšį, jis išmaudo Džiugą Slavinską. Niekas nespėja į pagalbą. Gyčio Masiulio dėjimas
19-14 iki 5 taškų mažina atsilikimą Žalgirio dubleriai. Čia dar ir perimto kamulio buvo jaunieji žalgiriečiai Vitalijus Kozys. Galėjo. Na, čia perimti kamulį iš neapdairiai žaidusių klaipėdėčių, tačiau viskas gerai. Baigėsi Uostamiesčio ekipai, kuri turi 5 taškų pranašumą. Deividas Anužis su kamuliu, jis metimas iš visiškai distancijos. Visiškai laisvas atakuoja Anužis. Taip, metė laisvas Deividas Anužis, rizikavo dabar tiesiog žalgiriečiai. Sargiūnas ir čia jau pakabina. Jis tą patį Deividą Anužį, na įdomi. Akistata dabar tarp Sargiūno ir Anužio. Ignas Sargiūnas, kaip jau kalbėjo ir vakar, individualiai vienas prieš vieną, vienas stipriausių krepšininkų apskritai, sakyčiau, visoje nacionalinėje krepšinio lygoje. Įdomu, ką prieš jį pastatys šiandieną klaipėdiečiai. Deividas Anužis ir vėl ginas ir dabar su Einikio pagalba pristabdo Ignas Sargiūno prasiveržimą Klaipėdos Neptūno sekvo servis. Sargiūnui nepavyksta pataikyti metimo iš vidutinio nuotolio. Grįžtant prie prieš tai matytos atakos, Deividas Anužis yra puikus metikas iš vidutinio nuotolio, jokios rizikos ten būti negali, o čia pražanga. Fiksuojama prieš Gytį Masiulį, Ignas Ramašauskas turėjo ūgio pranašumą, tačiau Gytis Masiulis klaidinamų judesių apgavo oponentą ir antrąjį kartą priverčia prasižengti. Igna Ramašauską, jis sodinamas ant atsarginių žaidėjų solelio kartu su Aidu Einikiu. Dabar Gytis Masiulis dviem baudų metimais gali sumažinti savo komandos turėtą 5 taškų deficitą, tačiau pramėta pirmąjį baudos metimą Gytis. Antrasis jau pasiekė tikslą, taigi vienu tašku priartėja prie savo šios dienos varžovų finale Kauno Žalgirio antrojo komanda ir Martynas Arlauskas nuo pirmo aikštės centimetrų pasitinka varžovus. Arūnas Mikalauskas ir Valdas Vasilius pasirodė Klaipėdos Neptūno akvaservis gretose. Vietoje mano jau minėtų dviejų pakeistų žaidėjų. Deividas Anužis vėl bando imtis iniciatyvos. Šį kartą netaiklus metimas prasiveržus palei galinę liniją ir bandant atakuoti iš kitos krepšio pusės. Martynas Arlauskas, jis prieš Valdą Vasilių atsidūrė baudos aikštelėje. Pataikyti nepavyksta, tačiau taisomas metimas čia. Martynas Sajus puikiai darbuojasi po lenta. Žalgirio dubleriai priartėja iki dviejų taškų atstumo. Ir toliau susiduria klaipėdėčiais tą pačią problemą su neatkovotais kamuoliais po savo krepšį. Martynas Sajus dabar nubaudė juos į čia. Pataikė iš tolimos distancijos. Dabar Mantas Šerkšnas. Jo, taiklus tolimas metimas vėl atitolina klaipėdėčius. 4 iš 4 tritaškių. Šiandien Klaipėdos Neptūno akvaservis sąskaitoje 34% pataikymas per sezoną, tačiau finalo ketvirtę. Klaipėdos ekipa įrodinėja, jog rizikuoti negalima, paliekant klaipėdėčius laisvus prie tritaškio linijos. Yra Aidas Einikis, gali pataikyti ir tokie patyrę krepšininkai kaip Valdas Vasilius, yra Mantas Šerkšnas galų gale. Mindaugas Stašys ir Deividas Anužis, visus juos reikia prižiūrėti prie tritaškio linijos, tai nėra labai stabilūs metikai, tačiau atrodo, kad finalo ketvirtėje jaučia ritmą, o kai jaučia ritmą, gali pataikyti beveik viską. Na, vienintelis Ignas Ramašauskas, galbūt Klaipėdos komandai yra tas krepšininkas, kuris į krepšį iš tolimos distancijos net nežiūrėjo, čia ir pirmasis pramestas tolimas metimas Džiugas Slavinskas nepratėse savo komandos sėkmingų metimų serijos ir Vitalijus Kozys jau nuskubėjęs į kitą aikštės pusę, tačiau drausmingai prie savojo krepšio sugrįžta Klaipėdos Neptūnas Aqua Service. Arlauskas čia žaidžia pats iki galo, ne visai. Paruoštas jo metimas ir nenostabu, jog nepataiko dabar Martynas Arlauskas. Arūnas Mikalauskas šiandien dėja, kalbant apie tritaškius, taip pat įsūdęs vieną, dabar išprovokuoja pražangą. Trečioji komandinė pražanga Kauno Žalgirio antrajai komandai. Taigi baudų metimai dar nebus metami, dar netgi vieną pražangą rezervo. Turi žalgiriečiai. Keitimas dar vienas Kauno ekipoje. Erikas Venskus iš pirmų kilės krepšininkas dabar suteiks poilsio minučių Martynui Sai. Negali kamuolio iki kėlinio pabaigos dar savo rankose laikyti klaipėdėčiai, to ir nedaro. Anužis pataiko ir jis tolimą metimą, na šiandien tritaškais metimais jų liūtimi tiesiog užklumpa Kauno Žalgirio antrojo komanda Neptūnas. Dar vienas taiklus tritaškais metimas ir jau 8 taškų persvara.
turi įgyjusi Klaipėdos komanda Sargiūnas. Jis žaidžia iki galo ir kaip gražiai dabar viską čia sutvarko Ignas Sargiūnas. Jo metimas kairę ranką, mažina atsilikimą Slavinskas. Turėjo galimybę čia dar dvi taškų metimų užbaigti šį kėlinį Džiugas Slavinskas, tačiau jis baigės ir taip gana palankiai Klaipėdos komandai 25-19 po pirmųjų 10 minučių. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tarpsta, lašinukai. Auga raumenukai. Užsakiau narystę sporto klubo. Pasportuosim normaliai. Pavasarį padirbėkite, o vasarą normaliai pailsėkite. Įmokos atostogos praktiškai nemokamai. Pompok, normaliai. Tęsime tiesioginę transliaciją iš Jonavos arenoje vykstančio Mezon NKL finalo ketverto. Po pirmojo kėlinio Klaipėdos Neptūnas Akvaservis pirmauja 6 taškų skirtumų. Vėl gera rungtynių pradžia, rezultatyvi rungtynių pradžia Klaipėdos komandai. Dar daugiau puikiai pataiko iš toli klaipėdiečiai 5 taiklus metimai iš 6 ir ištrauktas tas koziris, kuris nebuvo pagrindinė sėkmės priežastis komandai reguliariajame sezone. Priminame, jog po nacionalinės krepšinio lygos pabaigos krepšinio gyvenimas Lietuvoje tęsiasi krepšinio.lt pasvirasis brūkšnys 3x3. Tokiu adresu galite registruotis į Lietuvos atvirą į 3x3 krepšinio čempionatą. Džiugas Slavinskas, jo taiklus metimas iš pokrepšio ir dar labiau išauga Klaipėdos Neptūno Akvaservis pranašumas. Sėkmingiau. Ir vėl pradeda antrąjį kėlinį Klaipėdos Neptūnas Akvaservis, kuris dabar dar ir apsigina nuo žalgiriečių atakos, o čia Deividas Anužis provokuoja. Martyną Arlauską pražangai. Martynas Sajus sugrįžta į aikštę, kiek atsipūtės keičia jis Erika Venskų epizodiškai. Kol kas rungtyniauja Erikas, nors sezono metu, kuomet nebūdavo rotacijų ar to paties Martyno Sajus ar Gyčio Masiulio, Erikas buvo svarbus. Komandos žaidėjas, vienas pagrindinių ramšių arčiau krepšio. Arūnas Mikalauskas čia du prieš du jie su Valdu Vasilium. Įmetamas kamuolys Valdu ir ten Arlauskui nieko kito nelieka, tik pažeisti taisyklės. Valdas Vasilius, jo patirtis ir jo universalumas, žaidžiant prieš jauną komandą Mezon NKL finale, yra didelis faktorius ir tai yra labai svarbus, sakyčiau, dalykas Klaipėdos Neptūno Akvaservis ekipai, bei netgi galbūt vienas iš šios komandos pranašumų šiame mače. Deividas Anužis žaidžia vienas prieš vieną ir vėl kiek persistengia Deividas Anužis, šiandien atrodo kiek perdegęs šis žaidėjas. Na, Valdas Vasilius, grįžtant prie šio krepšininko, yra vienintelis Klaipėdos Neptūno krepšininkas turintis Eurolygos patirties, Žalgirio gretose tokių netgi 3. Tai Gytis Masiulis, Martynas Arlauskas ir Martynas Sajus. Tačiau be abejo, Valdo patirtis yra kur kas solidesnė. Valdas Vasilius buvo vienas iš pagrindinių Klaipėdos Neptūno žaidėjų tame vieninteliame Eurolygos sezone. Gytis Masiulis traukia dabar mus blokas dviem rankom, kurį jis išrašo varžovui. Džiugas Slavinskas gesinamas ten, Kozys laisvas iš toli, meta pro šalį. Ir Martynas Arlauskas stosi prie baudų metimo linijos. Jis turės savo rankose galimybę vėl kiek sumažinti savosios komandos deficitą. Kol kas Martynas Arlauskas šios dienos rungtynėse nėra pelnęs taškų, prametė abu savo mestus dvitaškius, o čia ir Grantą Vasiliauską.
į aikštę metą dabar. Tomas Masiulis vėlgi, Grantas Vasiliauskas vienas tų krepšininkų, kurie sezono metu gavo pasireikšti gana nemažai. Tuomet rotacijoje nebūdavo to paties Arlausko, ar Gyčio Masiulio, Grantas Vasiliauskas žaisdavo ar žaisdavo daug. Vakar Grantas Vasiliauskas rungtyniavo labai trumpą laiką, viso labo 3 minutės ir 42 sekundės, jeigu būtume preciziški. Čia Martynas Arlauskas realizuoja vieną baudos metimą iš dviejų, Mindaugas Stašys dabar su kamuliu, jis ką tik pakeitė Deividą Anužį. Na, metimai, tiek iš žaidimo, iš tolimesnių distancijų, tiek tie patys baudų metimai nėra. Kol kas stipriausia Mindaugo Arlausko pusė dabar. Arlauskas gavo, praktiškai perima šį kamuolį ir apsigynę. Žalgiriečiai jau kitoje aikštės pusėje. Arlauskas veržės arčiau krepšio. Geras šio perdavimas Grantui Vasiliauskui ir kaip nepataiko. Čia reikėjo pelnyti taškus. Nesvarbu, kad buvo pražanga Grantas Vasiliauskas. Buvo labai neblogoje situacijoje. Na, čia galbūt ir tas nervinis jaudulys. Šiek tiek pakišokoja dabar Žalgirio polėjai. Na, matome dabar to epizodo pakartojimą. Nesvarbu, kad buvo pražanga. Ar netgi jos nebuvo, kaip įrodinėja klaipėdiečiai, pelnyti taškus. Čia Grantas Vasiliauskas tiesiog privalėjo. Tačiau, kaip ir minėjau, galbūt tokių rungtynių praktikos to, kad čia ir suvaidino lemiamą vaidmenį. Na, Vasiliauskas turėjęs be abejo finalo ketvirtų moksleivių krepšinio lygoje, kuomet atstovaudavo Alytaus sporto centrą. Ten Grantas Vasiliauskas būdavo nebejotinas lyderis, čia jo vaidmo be abejo yra kitoks, čia yra jau vyrų krepšinis. Pataiko pirmąją baudą Grantas Vasiliauskas. Ir antrąją taip pat. Na, niekur toli. Klaipėdiečiai nepabėgo. 5 taškų pranašumą turi vieną čia. Klaipėdos Neptūnas Aqua Service gali savotiškai atkeršyti Kauno Žalgirį už visai neseniai pagrindinės. Klaipėdos Neptūno ekipos patirta triškinama nesėkme Kaune savotiškai suvesti. Sąskaitas gali klaipėdiečiai dabar. NKL finalo ketvirto metu Vasilius su trumpas jo metimas iš toli ir Vitalijus Kozys. Praėjusiais metais dar rungtynėvęs Palangoje, dabar ima kamuolį po savojų krepšių. Valdas Vasilius prameta pirmąjį kartą. Šiandien 1-2 taškį pataikė. Iki tol Ignas Sargiūnas, jo prasiveržimas, 2 taškai. Ignas Sargiūnas demonstruoja savo talentą žaidžiant vienas prieš vieną ir minutės per traukėlę Jonavoje. Minutės per traukėlį Jonavoje artėja prie pabaigos iki 3 taškų. Sumažėjo Klaipėdos Neptūno Aqua Service turimas pranašumas vienu metu. Jie jau buvo atitrūkę 8 taškų skirtumų dabar. Beliko vos 3 taškų persvarą ir žalgiriečiai pagerino. Na, žaidimas, sakyčiau, abiejose aikštės pusėse, ypatingai gynyboje, nebematome tų laisvų tolimų metimų, kuriais netgi piknaudžiavo. Klaipėdos Neptūnas Aqua Service pirmajame kelyje praktiškai niekieno nekliūdami. Dažnai išsimesdavo savosius metimus Klaipėdos komandos snaiperiai ir natūralu, jog juos pataikydavo. Tiesiog suteikė tam galimybių Žalgirio dublerių gynybą, o tuomet pajutė ritmą klaipėdiečiai net tada, kai reikėdavo atakuoti, pavyzdžiui, skubotai, tolimus metimus ėmė pataikyti. Atmetamas kamuolys atgal Valdui Vasiliui, pražanga. Na, čia buvo likusi vos vieną sekundę, jau Klaipėdos Neptūno Aqua Service atakai, taigi Valdas Vasilius čia sužaidė labai protingai išprovokavęs Grantą Vasiliauską pražangai. Tiesa, Grantas Vasiliauskas kol kas įsilėjo į komandos žaidimą visai neblogai. Apart to netaiklaus metimo, tačiau viskas vis tiek baigėsi jo taikliais baudų metimais. Slavinskas ir Martynas Ajus sako, ne šiandien ir ne ši čia. Dabar varžovui blokuojamas metimas ir žalgiriečiai vėl apsigina.
Ignas Ramašauskas netrukus pasirodys aikštelėje, Tomas Gaidamavičius ruošia šį keitimą. Lukas Uleckas mažiau nei 10 sekundžių. Žalgirio dublerių atakai, Uleckas, jo perdavimas į kraštą Arlauskui. Martynas Arlauskas išmeta sudėtingą metimą, verždamasis palei galinę liniją ir to metimo nepataiko. Stašys čia bando atsakyti greitos atakos metu, tačiau ir jo metimas prie pro šalį ir jau Sargūnas. Pirmasis prie kamuolio na vakar. Tomas Gaidamavičius, manyčiau, laimėjo labai svarbę ir trenerių akistatą. Manau, buvo labai svarbu jam įveikti savo tiesioginį oponentą Rytį Vaišvilą, kuris praėjusiais metais dar stovėjo už Klaipėdos Neptūno AKV servis komandos vairo. Ir tuomet jis klaipėdiečius sugebėjo nuvesti iki finalo. Kalbant apie Tomą Masiulį, jis taip pat buvo puikiai pasiruošęs. Reikia tai pažymėti, dvikovai su šakiu Vyčio komanda. Visos pavojingiausios, visos grėsmės, kurias gali pasiūlyti, sakykime taip, šakiu Vyčio ekipa, buvo neutralizuotos vakar dienos pusfinalio mače. Čia dar viena pražanga. Na ir ne trys žaidėjai dabar keičiasi Žalgirio komandoje. Jokubaitis, Masiulis ir Jogėla eina į aikštę. Sajus Sargiūnas. Sėdasi ant atsarginių žaidėjų solelio. Aidas Einikis, jo, reidas palygalinė linija. Ir čia perdavimas Ramašauskui. Du taškai. Ir pražanga. Ignas Ramašauskas. Nors yra kiek lietų kojų, tokiose situacijose gavęs kamuolį giliai baudos aikštelėje, gali labai efektyviai rinkti taškus. Ramašauskas dabar siunčiamas mesti baudų metimų. Na, vėlavo čia šiek tiek gynyboje Gytis Masiulis, na, natūralu, jog Ramašauskas prameta savo baudos metimą. Jis nuo baudų metimo linijos realizuoja tik 30% visų savo metimų. 100 baudų netmetė šiame sezone Ignas Ramašauskas, tai vienas iš 5 geriausių rezultatų komandoje. Taigi gavus šiam aukštų kamuolį arčiau krepšio gali drąsiai kristi per rankas žalgiriečiai ir tikėtis netiklių baudos metimų. Čia to tarpu Uleckas metė gerą metimą, tačiau metė į prošalį. Stašys stringa tarp trijų žalgiriečių, kurie suspėjo sugrįžti laiku prie savojo krepšio ir toliau. Neptūno AKV servis puolimas jau nebe toks dinamiškas, koks jis buvo per pirmasis 10 minučių. Per pirmąjį kėlinį klaipėdiečiai pelnė ne 25 taškus, tuo tarpu per pusę antrojo yra pelnė vos 4. Daug ilgesnės atakos dabar antrajame ketvirtyje. Grantas Vasiliauskas gauna galimybę beveik niekieno netrukdomas iššauti tolimą metimą. Nepavyksta pataikyti Grantui Vasiliauskui. Į antrąją pusę persirita antrasis kelnys Einikis. Šį kartą metą pro šalį. Ignas Ramašauskas ima kamuolį puolime, net nebejodamas Aidas Einikis. Atakuoja dar kartą ir dar kartą daro tai netaikliai. Užsirišo šiek tiek krepšys Klaipėdos Neptūno AKV servis snaiperams. Dabar Einiko du netaiklus metimą. Jokubaitis prieš Ignas Mikalauskas. Masiulis čia siūlo savo užtvarą komandos draugui, tačiau jie nepasinaudoja iki galo. Rokas. Jam taipogi, tai pirmasis sezonas rungtyniaujant su vyrais ir na, jau dabar drąsiai galime teikti, jog puikus tas sezonas yra Roku Jokubaičiu. Ne vienas fantastiškas rungtynės turėjo jis vakar dienos susitikime prieš akių Vytį taipogi. Ir kada komandai to reikėjo labiausiai, Rokas truktelėjo Kauno Žalgirio dublerius. Čia dabar minutės per trukėlį Jonavoje, po kurios vėl sugrįšime į didįjį finalą. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tarpsta, lašinukai. Auga raumenukai. Užsakiau narystę sporto klubo. Pasportuosim normaliai. Pavasarį padirbėkite, o vasarą normaliai pailsėkite. Įmokos atostogos praktiškai nemokamai. Pabuk. Normaliai. Keturios minutės ir 14 sekundžių lieka iki ilgosios pertraukos.
Mezono NKL čempionato finale tarp Klaipėdos Neptūno Aquaservice ir Žalgirio dublerių. Neptūno Aquaservice krepšininkai laimėjo pirmąjį kėlinį, antrajame žaidžia lygiai su savo oponentais. Vienu tašku šį kėlinį laimė Žalgirio dubleriai, sugebėjo stabilizuoti situaciją ir visų pirma sugebėjo numušti varžovų pirmajame kėlinyje siūlytą žaidimo tempą. Čia dabar Roko Jokubaičio prasiveržimą pagal taisyklę sustabdo Ignas Ramašauskas. Na, abi komandos turi nemažai problemų puolant ir abi jos gerai gynasi. Dabar Ignas Ramašauskas buvo ne vienintelė opcija pastaruoju metu Klaipėdos Neptūno puolime, kuri veikia ketvirtasis Ramašausko taškas šiame kėlinyje ir jis vėl didina savosios komandos persvarą. Puikiai išnaudojamas Ignas Ramašauskas gauna kamuolį tose pozicijose, iš kurių yra pajėgus atakuoti ir kelti grėsmę varžovų krepšiui. Gytis Masiulis puikiai sužaidžia čia, gavęs kamuolį baudos aikštelės prieigose. Na, galima tik grožėtis Gyčio Masiulio universalumų polime. Gavęs krepšį ant uselio gali jis įvairiausiais būdais užbaigti ataką ir tai yra vienas stipriausių šio žaidėjų pusių. Čia dabar metimas, po kurio kamuolys net neliečia lanko. Lukas Uleckas pasileidžia į greitą ataką, tiesa, Klaipėdiečiai grįžta, Uleckas iš toli, 3 taškai, Lukas Uleckas ir iki 2 taškų tirpsta Klaipėdos Neptūno Aquaservice turimo persvarą. Drąsiai čia pasilgė Lukas Uleckas, jo žingsnis atgal ne pats lengviausias tolimas metimas, tačiau Lukas Uleckas šiandien vėlgi pataikė savo pirmąjį metimą ir metikams kartais tai daug reiškia, dabar šauna ir 3 taškį. Lukas Uleckas, kamuolys lieka Klaipėdos Neptūno Aquaservice. Ir vėl Lukas Uleckas po susikeitimo puikiai stovi prieš varžovų aukštaūgį. Tai nekartą matėme ir vakar dienos pusfinalyje. Na, panašu, tikrai Lukas Uleckas gali keistis ginamaisiais su aukštesniais komandos draugais ir didesnių problemų. Na, tame nemato, tarp kitko žalgiriečiai nepiknaudžiavo. Ir šiandien tolimais metimais 6 kartus metė jie. Martynas Sajus dar kartą blokuojamas varžovo metimas. Šį kartą baudžia Martynas Mindaugas Tašį. Na, sunku. O baudos aikštelėje Klaipėdos krepšininkams, o čia Ignas Ramašauskas ir jo veide matomas kausmas susižeidžia. Klaipėdos ekipos aukštaūgis ir dabar padedamas Mindaugo Stašio palieka aikštę Klaipėdiečio aukštaūgis. Na, reikia tikėtis, jo galės tęsti rungtynės jis. Šlubčiodamas jis dabar žingsnėjo rūbinės link panašu, jog. Na, atrodo, kad patirė šiokio tokio čiurnos traumą Ignas Ramašauskas. Blokas čia ir nebelieka laiko pakartoti metimą. Žalgiriečiai šiandien jau blokavo 4 varžovų metimus, nors dar nesužaisti net 2 rungtynių keliniai. Tokie 2 bokštai, kaip Gytis Masiulis ir Martynas Sajus verčia dažnai Klaipėdos Neptūno Aquaservice žaidėjus gauti tiesiog blokus. Ir Žalgirio dubleriai visiškai dabar jau stabilizavę situaciją. Galėjome kalbėti kėlinio viduryje apie tai, kad pavyko varžovus išmušti iš jiems įprasto ritmo, ko vakar nepadarė Marijampolės Sūduva Mantinga. Dabar Žalgirio dubleriai yra šiose rungtynėse tiek pat, kiek juose yra varžovai. Martynas Sajus turės galimybę išlyginti rezultatą, jeigu pataikys baudų metimus. Na, Martino Sajaus sąskaitoje jau 6 pelnyti taškai prieš tai. Tiesa, matėme jo netaiklų metimą iš gana geros situacijos. Dabar Sajus gali reabilituotis 2 baudų metimais. Nėra prastas jis atakuojant krepšino šios distancijos ir šiandien. Kol kas 3 iš 3, 6 atkovoti kamuoliai ir jau 3 išrašyti blokai. Įspūdingas Sajaus pasirodymas kol kas ir didžiajame mezono nacionalinės krepšinio lygos finale. 2-6 baudų jis pataikė vakar dienos rungtynėse, tačiau šiandien atrodo kur kas geriau jaučia metimą nuo baudų metimo linijos, o šiame sezone baudas meta 71% taiklumu. Išsilygina visiškai rezultatas ir Džiugas Slavinskas galėjo vėl išvesti savo ekipą į priekį, tačiau jo mestas kamuolys tikslo nepasiekė trumpas. Slavinsko metimas, Suleckas ir prieš šitoli dabar atsitraukė ginasi varžovai, konkrečiai Šerkšnas. Sauleckas nesiryžo atakuoti krepšio iš toli. Gytis Masiulis 2-2 su Roku Jokubaičiu. Masiulis prieš jį liko Stašys ir tuo be abejo bando naudotis Masiulis, tiesa. Ir jam užbaigti atakos taiklių metimų nepavyksta. Džiugas Slavinskas padeda komandos draugui ir
Taip, pasiteisina šiame epizode, pavyksta apsiginti nuo Gyčio Masiulio, Mindaugas Stašys kontroliuoja kamuolį, jo perdavimas Džiugui Slavinskui, vėl Stašys prieš Stašį Masiulis, tačiau Gytis Masiulis nėra iš tų krepšininkų, prieš kurį galima bandyti naudoti savo staigumu, pakankamai geras gynėjas prieš įvairias pozicijas yra Gytis Masiulis, valdo Vasilio. Vasiliaus, netaiklus tolimas metimas, Mantas Šerknas. Ima kamuolį puolime, antrasis Klaipėdos Neptūno akvaservis šansas ir du baudų metimai. Na čia vėlgi, priverstinis metimas jau buvo prieš tai, po kurio atsikovojo kamuolį Šerkšnas, kadangi artėjo prie pabaigos 24 sekundės skirtos Neptūno atakai. Dabar Šerkšnas atkovojas kamuolį puolime vėl veda į priekį. Klaipėdos krepšininkus 32-31, antrasis kelinys, kaip ir kalbėjome, jau anai tol, ne toks rezultatyvus, koks buvo pirmasis susitikimo ketvirtis, 32-31 į vieną, baudos metimą pataiko Šerkšnas ir likus žaisti lygiai minutę, nu žalgiriečiai gali išsiveržti į priekį po labai ilgos pertraukos. Sajus dabar prieš Džiugą Slavinską, na turi ir jėgos, ir ūgio, ir masės pranašumą Sajus, bet ne, žaidžia iki galo, atmestas kamuolys su Leckui, pastarasis stringa. Lipa į medį, kaip sakoma, čia ir perdavimas į niekur. Prieš Džiugą Slavinską reikia žaisti, jis vakar turėjo problemų gindamasis prieš Aurimą Kiežą, tačiau Martynas Sajų tame konkrečiame epizode sustabdo, Martynui Sajų nereikėtų čia susikurti barjero ir reikėtų tiesiog toliau taip pat. Laužti prieš savo oponentą. 3 taškai, Aidas Einikis pasižymė, atakuodamas iš toli jau trečiąjį kartą šiame mače. Na, prieš tai. Prametė 2 iš eilės, tačiau panašu, tai neišmišė iš vėžių šio. Klaipėdos Neptūno akvaservise krepšininko ir dabar. Pataiko jis, Sajus prieš Vasilių. Prieš Vasilių žaidžia iki galo sudėtingas jo metimas. Ir kaip dabar nepavyksta žalgiriečiams niekai pelnyti taškų šios paskutiniosios atakos antrajame kelinėje metu. Taigi, po pirmųjų 2 kelinių 35-31 priekyje klaipėdiečiai 4 taškų. Pranašumas sau susikūrė Tomo Gaidamavičiaus vadovaujama komanda. 10-12 toks antrojo kelinio rezultatas, labai nerezultatyvus ketvirtis, tačiau komandos sužaidė rezultatyvų pakankamai. Pirmąjį rungtynių kelinį, kągi, 4 taškų persvarą turi Neptūnas akvaservis rungtynių likimas ir jos sprendimas. Neabejotinai persikelia į antrąją susitikimo pusę. Mes netrukus grįšime į Jonavos sporto areną, likite su Mezon NKL finalinio ketvirto varžybomis. Good.
sezono krepšininką. Ir šis krepšininkas jau kartą buvo ant scenos, bet tikrai nekoncertavo. Tai Kytis Vatrevičius Šakių Vytis. Garsus laimai triukšmas Kyčiai. Na tai, jo merginą dabar tikrai galės įvykti, tu to labos esi. Dar labo patrublėjas. Sveikiamai sportininkui. Simbolinis starto penketas. Kviečiu į sceną. Keilin Očion, Čilutė. Aurimas Urbanas, Mažinkių Ereliai. Kytis Vacevičius. Šakių Vytis. Rokas Stankevičius, Marijampolės Sūduva Mantinga. Antanas Udras, Marijampolės Sūduva Mantinga. Visus penkis vyrus norime matyti čia ant scenos. Keilin Očion, Šilutė, Aurimas Urbanas, Mažinkių Ereliai, Kytis Vacevičius, Šakių Vytis, Rokas Stankevičius, Marijampolės Sūduva Mantinga ir Antanas Udras, Marijampolės Sūduva Mantinga. Ir tai yra Mezon NKL 2017-2018 metų simbolinis penketas. Padėkos yra atvykimo lentos iš NKL atstovų. Tvirtingi ryški rankų paspaudimai ir dar kartą paspaudimai. Mezon NKL simbolinis starto penketas. Gerai, ačiū jums labai ir dar kartelį paplom šios vyrus. Geriausias starto penketas, simbolinis penketas, o dabar pats laikas paskelbti ir geriausią reguliariojo sezono trenerį. Taigi, geriausias reguliariojo sezono treneris, 36 pergalės reguliariajame sezone. Ir tai yra Šakių Vytis Aurimas Jasilionis! Taigi, treneri Aurimas Jasilionis, kviečiame čia ant scenos. Mes jums norime įteikti. Remigijus jau laukia, nebendrauja, kad galėtų įteikti atminimo dovaną. Aurimas Jasilionis, kostiumo metęs į šalį, bet tai yra geriausias reguliariojo sezono treneris iš Šakių Vyčio komandos. Laimai treneriui! Gyvenime.
iš maždaug 70 žmonių. Jis teisingai atspėjo apie jų pusfinalių nugalėtojus, tai yra praktiškai neįmanoma. Jūs tu paklausykite, iš 70, kada skaičiusių, tik du pažymėjo, jog Žalgiris pateks į kitą etapą. Vienas iš tų dviejų, tai būtent tam žmogus, kuris netrukus ateis į sceną, pažymėjo, kad Neptūnui taip pat šypsosi sėkmė ir jį matysime šiandien finale. Žodžiu, tikra sėkmės istorija, mes laukime žmogaus, kuriam įteiksime automobilio raktelius. Tokia proga turi būti pamatyta kiekvieną iš jūsų. O po šių rungtynių netikėtą dovanosime geriausias dvis komandas, kurios pasirodė geriausiai šiame sezone, bet ir apdovanosime geriausią sezono teisėją. Taip pat Mezon NKL 2017 metų sezono jaunąjį talentą pamatysime čia ant scenos ir taip pat apdovanosime Mezon NKL finalinio ketverto MVP. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tarpsta, mašinukai. Auga raumenukai. Užsakiau narystę sporto klubo. Pasportuosim normaliai. Pavasarį padirbėkite, o vasarą normaliai pailsėkite. Įmokos atostogos praktiškai nemokamai. Pambuk, normaliai. Jūs taip ir galės važinėjo, gerai?
Po ilgosios pertraukos sugrįžtame į Jonavą, kur dvi dienos iš eilės vyksta mezono finalinės krepšinio lygos finalinis ketvertas ir dabar beliko kulminacija, du paskutiniai didžiojo finalo keliniai kol kas. O po pirmųjų dviejų, 4 taškais priekyje Klaipėdos Neptūnas Atlas Servis 35-31, toks rezultatas dabar. Matėme du visiškai skirtingus kėlinius kol kas. Pirmasis buvo itin rezultatyvus, Klaipėdos Neptūnas Atlas Servis laimėjo pirmąjį ketvirtį rezultatų 25-19. Antrasis kėlinis jau buvo visiškai kitoks, jame dominavo gynyba ir tą kėlinį. 12-10 laimėjo jaunieji žalgiriečiai, taip šiek tiek aptirpti varžovų turėtą pranašumą. Abiejų komandų penketai po truputėlį jau grįžta į aikštę. Na, kas dar? Jis trigo per pirmosius du kėlinius, tai jog Klaipėdos Neptūnas Aklas Servis iš trijų taškų distancijos atakavo net 50% tikslumų, pataikė 6 tolimus metimus iš 12. Kauno Žalgirio dubleriai metė kur kas rečiau ir pataikė, be abejo. Rečiau du taiklus tritaškai iš 7, tačiau kauniečiai laimė kova dėl atšokusių kamolių rezultatų 27-18 ir gana dažnai. Kauno ekipa susikūrė ir antruosius šansus savo, ne 10 kamolių po varžovų krepšių. Atkovojo Žalgirio dubleriai, kurie šį antrąjį, tiksliau trečiąjį kėlinį pradeda tokios startinės sudėties. Rokas Jokubaitis, Ignas Argiūnas, Matas Jogėla, Martynas Sajus bei Gytis Masiulis. Būtent žalgiriečiai. Dabar su kamoliu Vitalijus Kozys, perdavimas Argiūnui. Atsiprašau, Jogėla. Matas Jogėla čia atakavo iš toli ir tai darė nesėkmingai. Klaipėdos Neptūno Kuvas Servis startinis penketukas. Aidas Einikis dabar esantis su kamoliu, Ignas Ramašauskas, Valdas Vasilius, Arūnas Mikalauskas bei Deividas Anužis. Tokiu startiniu penketu. Antrąją rungtynių dalį pradeda klaipėdiečiai. Pražanga dabar fiksuojama Ignui Sargiūnai. Pirmoji asmeninė jam, pirmoji ir komandinė Kauno Žalgirio dubleriams. Kągi, kol kas sausas, trečiasis rungtynių kėlinys, Deividas Anužis dabar neria į baudos aikštelę ir stabdomas yra Deividas Anužis, jo pasirodymas šiame mače kol kas negali kelti ypatingo įspūdžio, tas sprogstamoji jėga ir ta energija, kurią gali suteikti savo komandai, Deividas Anužis kol kas yra vienas iš Klaipėdos Neptūno Aklas Servis rezervų, 3 taškai ir vienas metimas iš 6 iš žaidimo Deivido Anužio sąskaitoje. Na, o Martynas Sajus ten išrašė jau ketvirtai bloką šį vakarą, tiesiog siautėje. Po savojų krepšių Sajus blokuodamas vieną metimą po kito, tačiau kol kas trečiojo kelnio pradžioje stringa. Žalgiriečio atakos dar vieną nesėkmingą matėme dabar ir rezultatas. Kol kas išlieka nepakitęs, Aidas Einikis be pražangų iškrapštomas kamuolys, jam bėga į priekį žalgiriečiai ir čia nesusipratimas bei pražanga. Vienam iš kauniečių Vitalijus Kozys. Jis pažeidžia panašu, jog taisyklės. Žalgirio dubleriai turėjo puikią galimybę greitą ataką atsakyti savo oponentams, kur kas geresnė nei po prieš tai. Sėkmingai sužaistos atakos gynyboje, tačiau vėl išvaistytas šansas. Na, dažnai šiame sezone matėme žalgiriečius atliekančius tą derinį žemė oras, tačiau šį kartą viskas buvo per daug sudėtinga ir klaipėdėčiai apsigynė nuo šios atakos. Ignas Ramašauskas toli nuo krepšio be abejo nepavojingas. Anužis prieš jį dabar Ignas Sargiūno gynyba. 10 sekundžių lieka klaipėdėčių atakai. Ramašauskas vėl buvo su kamuolys. Einikio metimas iš vidutinio nuotolio ir pramuša. Dabar Aidas Einikis pirmieji taškai šiame trečiajame rungtynių kėlinyje. Tik 2 tritaškius vienos ir tos pačios atakos metu iš eilės prametė Aidas Einikis, iki tol buvo pataikęs 3 metimus iš 3, kalbu aišku apie pirmąją rungtynių pusę. Antrojoje taip pat atsidaro Aidas Einikis ir vėl kamuolys atitenka Klaipėdos Neptūnui Aklas Servis. Žalgirio dubleriai yra duobėje puolimo požiūriu, keitimas Tomas Masiulis
į aikštelę meta Luka Ulecka. Na ir su tomis intencijomis, manau, Lukas Uleckas eina, jog pagyvintų žalgiriečių. O puolimą kol kas Luka Ulecko sąskaitoje 5 pelnyti taškai, 1 tritaškį iš 3. O pataikas yra Uleckas šį vakarą. Mikalauskas iš 3 taškų zonos, metimas per trumpas. Nepataiko dabar Mikalauskas ir Uleckas iš karto įėjęs į aikštę, imasi iniciatyvos, meta iš tolinę taiklį Gytis Masilis, dar vienas jo atkovotas kamuolys puolime, tačiau jo išlaikyti rankose Gyčiui nepavyksta, o čia jau pražanga fiksuojama Kauno Žalgirio ekipai. Ir vėl nesėkminga ataka, po to varžovai arba paleidžiami į gan gero ritmo ataką, arba pražangas renkasi Žalgirio dubleriai, jau 3 jų. Per 2,5 minutės. Ir tai nepilnas trečiajame kelinyje. Vitalijus Kozys čia prasižengė antrą kartą, kol kas sutušęs komandos kapitonas. 10 minučių jis jau praleido aištė ir taškų. Savai ekipai Kozys dar nėra pelnęs. Mikalauskas prieš jį dabar Sajus. Bandymas parduoti kamuolį Ramašauskui pristabdyta. Neptūno ataka, tačiau spėja užbaigti ją taikliu metimu. Dabar Valdas Vasilius ir Neptūnas Aqua Service padvigubina savai pranašumą 39-31, na padvigubina lyginant su rezultatu, kuris buvo po dviejų kelinių. Žalgirio dubleriai vis dar be taškų ir vėl Neptūnas Aqua Service apsigina nuo varžovų išpolio. Rungtynės, kurios prasidėjo pakankamai dinamiškai, buvo gan greito tempo ir gan rezultatyvios, dabar tampa visiškai gynybiniu maču. 22 taškai per abi komandas antrajame kelinyje, kol kas 4-0 trečiai ketvirtį laimi klaipėdiečiai. Pražanga. Per pirmąjį kelinį vien Klaipėdos krepšininkai pelnė 25, tai yra daugiau nei kad abi komandos sukrapštė per antrąjį kelinį ir kol kas trečiasis kelinys, kur kas labiau primena tą antrąjį nerezultatyvų rungtynių kelinį. Vasilius gražins kamuolį žaidimą. Ramašauskas. Aidas Einikis gauna gerą galimybę atakuoti iš 3 taškų zonos ir didina Klaipėdos Neptūno Aqua Service persvarą iki 2 ženklės. 42-31 ir 7-0 laimimas trečiasis rungtynių ketvirtis. Aidas Einikis žaidžia fantastiškas rungtynės, jau 14 taškų jo sąskaitoje, jis rezultatyviausias ne tik Klaipėdos Neptūno krepšininkas, tačiau rezultatyviausias ir visų rungtynių žaidėjas. Sargiūnas dabar provokuoja pražangai Deividą Anužį ir panašu, jog stos prie baudų metimo linijos. Dabar Ignas Sargiūnas. Pagaliau galimybė Žalgirio dubleriams pasižymėti šiame kelinyje keitimas. Šioje komandoje Rokas Jokubaitis šiandien pelnės 1 tašką viso labo. Žengiant parketo, jeigu reikėtų kalbėti apie rezervus, Rokas Jokubaitis tikrai galėtų būti vienas iš jų Žalgirio dublerių ekipoje Mindaugas Stašys, grįžtant parkieto Klaipėdos komandoje. Na vis tik nemetimo metu buvo ta pražanga, taigi tiesiog pratęsė savoje ataką žalgiriečiai, Sargiūnas nesirišta iš toli, Masiulis laisvas atakuoja dabar Gytis, nepataiko ir jis Ramašauskas. Atkovoja, šiaip ne taip, bet atkovoja. Ignas Ramašauskas kamuolį Klaipėdos ekipai, Stašys jau pasileidžia greitą puolimą. Aidas Einikis dar kartą iš toli, dabar jau nepataiko Aidas. Drąsiai atakuoja Aidas Einikis, pataikęs 2 metimus iš 2 trečiajame kelinyje, tačiau dabar jau kiek nepamatuotas sprendimas. Tomo Kaidamavičiaus čia rankose kamuolys, jis, aišku, gražins į tam, kad žaidimo įrankis galėtų toliau atlikti savo paskirtį ir kamuolys atitenka Žalgirio dublerių. Komandai Rokas Jokubaitis, ką tik pasirodęs ant parketo, pradeda šį išpuolį. Ignas Sargiūnas vėl žalgiriečiai susikuria progą metimui, tačiau niekaip nepavyksta pelnyti taškų Kauno komandai. Jie vis dar šiame kelinyje sausi, o sužaista jau beveik 5 minutės trečiajame kelinyje. Per tas 5 minutės Žalgirio antroji komanda nėra pelniusi nė taško. Aidas Einikis, jo metimas dabar jau iš vidutinio nuotolio, skrėja pro šalį. Kamuolys, taigi rezultatas išlieka nepakitęs. Žalgiriečių strigęs puolimas ir galimybė. Ta taškų bada nutraukti šios atakos metu. Valdas Vasilis ištelė ranką čia patyręs Klaipėdos Neptūno žaidėjas. Pražanga jam, tačiau Neptūnui tai yra tik trečioji komandinė pražanga ir pirmoji Valdui Vasiliui. Čia reklaminė minutės pertraukėlė.
Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tarpsta, mašinukai. Auga raumenukai. Užsakiau narystę sporto klubo. Pasportuosim normaliai. Pavasarį padirbėkite, o vasarą normaliai pailsėkite. Įmokos atostogos praktiškai nemokamai. Grįžtame į Jonavą čia, beveik į pusėją. Trečiasis rungtynių kėlinis ir kol kas jo metu Klaipėdos Neptūno Aqua Service gynyba yra visiškai surakinusi jaunosių žalgiriečius. Jie dar nėra pelnę taškų šiame kėlinėje. Tiesa, patys Klaipėdos krepšininkai taipogi neįtin rezultatyvus. Jų sąskaitoje 7 taškai per sužaistą trečiojo kėlinio laiką. Ir visa tai susiveda į bendrą rezultatą 42-31. Žalgirio dubleriai vis dar ieško galimybių pelnyti pirmuosius savo taškus. Trečiajame susitikimo kelinyje Rokas Jokubaitis jo bandymas. Ir netaiklus metimas vėl visą atakos laiką. Išnaudoja Žalgirio dubleriai Klaipėdos Neptūnas Aqua Service. Tiesiog fenomenalus gynyboje trečiajame kelinyje. Jeigu Žalgirio dubleriai buvo puikiai pasiruošę atrodė pusfinalio mačui, tai Tomui Gaidamavičiui didžiausi komplimentai. Jo vadovaujama ekipa trečiajame ketvirtyje yra užrakinusi varžovus gynyboje. Ignas Ramašauskas pakankamai neblogas metimas, jo pataikyti nepavyksta. Na ir įdomiausia tai, jog žalgiriečiai apartų kelių. Mes tų visai neblogų tritaškių metimų, tų progų praktiškai geriems metimams nesusikuria. Dabar dar viena klaida, bėga į priekį Valdas Vasilius ir Klaipėdos Neptūnas AKV servisu kūrėsi sau jau. Apčiuopiama, labai apčiuopiama 13 taškų pranašumą. Masiulis negali individualiai įveikinėti Klaipėdos gynybą ir pirmieji. Tik dabar pirmieji žalgiriečių taškai šiame kelinyje jų autorius Gytis Masiulis. Dabar pralaužys Klaipėdos ekipos gynybą ir Gyčio Masiulio sąskaitoje 9 pelnyti taškai jis kol kas rezultatyviausias. Žalgirio ekipo žaidėjas. 5 minutės ir 57 sekundės varžovus išlaikė sausus. Klaipėdos Neptūnas Aqua Service, tai įspūdingas pasiekimas žaidžiant finalą. Na tiesa, nepavyko. Taip, jau stipriai atitrūkti klaipėdiečiams, jog visi taškai ant būtų sudėti anksčiau laiko. 11 taškų dar tikrai negarantuoja ramaus gyvenimo. Stašys iš toli nepataiko. Mindaugas Stašys ir Gytis Masiulis atkovoja jau 10-ąjį kamuolį. Šį vakarą taigi dvigubą dublį jau dabar pasiekė Masiulis Sajus, jis bando laužti Klaipėdos gynybą ir antroji mėginimo. Martynas Sajus pelno 2 taškus, 2 iš eilės sėkmingos žalgiriečio atakos. Visiškai teisingas, aišku, Martyno Sajus sprendimas, prieš jį buvo Džiugas Lavinskas, į pagalbą skubėjo Aidas Einikis. Net jeigu šie du krepšininkai spaustų Martyną Sajų, jam visiškai reali lieka galimybė įveikti juos abu. Taip ir atsitinka šiame epizode, nusima dar kamuolį puolime. Martynas Sajus 44-35, Martynas Arlauskas pasirodo ant parketo. Ir dabar apsiginę žalgiriečiai turi galimybę vėl šiek tiek nukirpti. To atsilikimo Valdas Vasilius sėdas ant atsarginių žaidėjų suolelio Klaipėdos ekipoje vietojo Mantas Šerkšnas. Valdas Vasilius šiandieną kol kas yra pelnęs 6 taškus, Šerkšno sąskaitoje 4. Mantas Šerkšnas vakar pelnė tik 5 taškus, tačiau jis buvo svarbus faktorius tada, kai reikėjo išplėsti žaidimą Klaipėdos Neptūnui Aqua Service ir kuomet taikė zoninę gynybą. Ryčio Vaišvilos auklėtiniai Marijampolė Sūduva Mantinga, pražanga prieš Gytį Masiulį, kol kas Gytis Masiulis atrodo efektyviausias. Žalgirio dublerių krepšininkas šiame kelinyje. Na ir įdomu tai, jog Gytis Masiulis metė į krepšį iš tikrųjų netiek ir daug. 6 dvitaškai, 4 iš jų pasiekė tikslą. Taigi nepiknaudžiauja tais metimis Masiulis. Manau, galėtų žalgiriečiai pabandyti ir daugiau paieškoti puolime
vieno iš savo lyderių, kuris dabar pelno dar vieną tašką nuo baudų metimo linijos. Galimybę pridėti dar vieną dabar, to nepadaro. Gytis ir Arūnas Mikalauskas atkovoja kamuolį po savojų krepšių iki 8. Taškų sumažina savo į deficitą antroji Žalgirio komanda. Mindaugas Tašys, Masiulis žengia į dviženklę zoną. Pirmasis savo komandoje, 14 taškų Neptūno Ekvo Servis. Yra pelnės puikų pataikymą šiandien demonstruojantis Aidas Einikis, Mantas Šerkšnas. Netaikliai atakuoja iš toli, Rokas Jokubaitis nepataiko ir neuždaro greitos atakos. Kamuolys atitenka Klaipėdos Neptūno Ekvo Servis. Paskutinis kamuolį lietė atrodo Gytis Masiulis. Taip, nuo paties Gyčio Masiulio kamuolys palieka aikštę. Na, čia turėjo puikią galimybę pasižymėti dabar žalgiriečiai. Ir, na, savųjų progų taipogi dažnai neišnaudoja šiandien Kauno krepšininkai. Buvo daug galimybių atakuoti krepšį iš trijų taškų zonos. Iš gerų situacijų buvo ir štai tokių metimų. Dabar prametė Rokas Jokubaitis gynyboje. Lyg ir neblogai darbavosi Žalgiris ir galiausiai ginčas, panašu toks sprendimas, taip. Džiugas ir... Slavinskas ten ieškojo pražangos, jos nėra. Ir su kamuoliu, panašu jog toliau, lieka Klaipėdos ekipa, tačiau ketvirtai kelinį dabar turėdami kamuolį jau pradės žalgiriečiai. Taigi bent tokią naudą iš šios situacijos išpeša jaunieji Žalgirio dubleriai. Mindaugas Tašys. Jis gražins kamuolį į žaidimą pristabdytas, sakyčiau, Mindaugas Tašys trečiajame rungtynių kėlinyje ir apskritai jo sąskaitoje 7 pelnyti taškai. Per daug kažkuo neišsiskiria aikštėje jis. Pagrindinis raktas į pergalę, raktas į sėkmę šiandieną yra Klaipėdos Neptūno Ekvo Servis su pirma gera gynyba. Mindaugas Tašys. Kiek daugiau nei 2 minutės iki trečiojo kėlinio pabaigos Tašys dabar. Susikeitimas gynyboje, bet Masiulis nėra svajonio oponentas. Galiausiai pražanga puolime fiksuojama Džiugui Slavinskui prieš Martyną Arlauską. Neleistinai. Šiam bandė susikurti savo erdvės Džiugas Slavinskas ir rungtynių. Arbitrai fiksuoja pražangą. Nuo šiandieną teisėjauja Juozas Barkauskas, Aurimas Borusas bei Darius Šomka. Iš paskutinė kėlinio minutė Martynas Arlauskas įmeta kamuolį, sakykime, žargonu ant uselio Gyčiu Masiuliui. Ir Gytis Masiulis pelno 2 užtikrintus taškus. Na ir kuomet Žalgirio dubleriai įkrito į tą duobę trečiajame kėlinėje būtent Gyčio Masiulio. Rezultatyvus ir geras žaidimas, sakyčiau, gelbsti. Dabar kauniečius ir po šio dvitaško dabar jau lieka vos 6 taškai. Skiriantis komandas Tašys prieš įgynėsi Masiulis, Slavinskas iš toli netaikliai ir Gytis spėja visur. Dabar būtent jis atkovoja šį kamuolį. Žalgirio dublerių šioks toks atsigavimas antrojoje kėlinio pusėje, tačiau 9-7. Toks yra kėlinio rezultatas ir tai pakankamai įspūdingi rodikliai. Kiek daugiau nei minutę lieka žaisti trečiajame kėlinyje Rokas Jokubaitis. Dabar nereikia gal ir dar vienas jo metimas skrėja pro šalį. Kol kas Rokas Jokubaitis dar tik ieško savęs šios dienos rungtynėse. Vos vieną tašką yra pelnęs Kauno Žalgirio ekipos įžaidėjas. Gauna kamuolį Džiugas Slavinskas, jo rizikingas perdavimas Mindaugui Stašiui. Tik jautė, kad ten bus. Mindaugas Tašys Slavinskas to tikrai nežinojo labai gerai, tačiau Mindaugas Tašys buvo ten, kur skriejo perdavimas ir negana to pataiko metimą pakankamai sudėtingą tritaškį. Mindaugas Tašys, 10-asis jo taškas Neptūnas Ekvo Servis. Vėl artėja prie dviženklės persvaros ribos 47-38. Masiulis čia to tarpu ir vėl. Ir vėl vienas prieš vieną įveikia Džiugo Slavinsko gynybą. Atsako žalgiriečiai taipogi rezultatyvę ataka 47-40 ir su kamuoliu jau iki kėlinio pabaigos gali nesiskirti klaipėdiečiai. Ta jie be abejo darys. Tašys greičiausiai pats šokdina Masiulį. Žingsniai. Mindaugas Tašys apgauna pats save. Ir dar lieka laiko, taip, dar lieka laiko įvairiausiams scenarijams. Viena sekundė ir 30-osios, juolab jog ne iš užgalinės linijos gražins kamuolį dabar žalgiriečiai, o iš užšoninės. Taigi šiek tiek arčiau. Varžovų krepšio dabar yra Kauno komanda. Gytis Masiulis, jo metimas iš vidurio aikštės. Trūko nedaug, bet trūko ir tai yra viskas. Trečiajame rungtynių kėlinyje mums liko dar 10 minučių
krepšinio 47-40 ir Jonava sugrįžime jau po pertraukėlės. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tarpsta, lašinukai. Auga raumenukai. Užsakiau narystę sporto klube. Pasportuosim normaliai. Pavasarį padirbėkite, o vasarą normaliai pailsėkite. Įmokos atostogos praktiškai nemokamai. Pompok. Normaliai. Esame tiesioginė transliacija iš Jonavos. Trys keliniai. Čia jau yra istorija 47-40. Toks rungtynių rezultatas ir netrukus startuos. Ketvirtasis ketvirtis. Klaipėdos Neptūnas Aquaservice sugeba sukaustyti Kauno Žalgirio dublerius gindamiesi nuo jų atakų. Trečiajame kelinyje pusė kėlinio. Nesugebėjo taškų pelnyti Žalgirio dubleriai 5 minutės ir 57 sekundės. Jeigu būtume visiškai tikslus, 9 taškai iš viso per ketvirtį laimi dar vieną kėlinį. Neptūnas Aquaservice ir pirmauja 7 taškų skirtumų bei kol kas turi realesnės galimybės tapti. Mezon NKL čempionais už jų varžovus Matas Jogėla iš pusiau krašto šauna pro šalį. Na vėlgi, gana iš neblokos situacijos metė Matas Jogėla, tačiau jo metimas skrėja pro šalį ir Neptūnas Aquaservice pradeda savo. Pirmąją ataką šiame kelinyje Anužis gauna bloką nuo Arlausko ir toliau. Labai dažnai žalgiriečiai blokuoja varžovų metimus, jau šeštasis berods blokas, taip, šešis blokus šiandieną išrašė Kauno Žalgirio ekipo žaidėjai varžovams. Gytis Masiulis sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolelio vietojo Martynas Sajus. Na, nori galbūt pataupyti vieną iš savo lyderių jėgas ir to pačiu savo sūnaus jėgas Tomas Masiulis. Mindaugas Tašys, 5 sekundės atakai. Anužis iš 3 taškų zonos pataiko tolimą metimą. Deividas Anužis tik antrasis. Jo taiklus šūvis šiame mače. Abu tritaškius pataikė Deividas Anužis, tačiau prametė visus 5 mestus dvitaškius metimus ir savo sąskaitoje turi 6 taškus. Ignas Sergiūnas dabar vienas pats įveikė Klaipėdos Neptūno Aquaservice gynybą. Atsako rezultatyvę ataka ir žalgiriečiai 8 taškai. Ir toliau skiria komandas, na, Klaipėdos Neptūnas Aquaservice vakar atsirevančiavęs tiesioginiai savo skriaudikį iš praėjusį sezoną Sūduvai Mantingai yra arti to, kad pakartotų savo sėkmę, kurią buvo pasiekę lygiai prieš 3 metus. Na, beje, kalbant apie istorines datas, lygiai prieš 20 metų Kauno Žalgirio pagrindinė komanda tapo Europos taurės čempione, taigi žalgiriečiai šiandien gali padovanoti savo gerbėjams taipogi. Simbolinė pergalė. Žalgirio pagrindinės ekipos šiame sezone aišku laukia kur kas rimtesnį iššūkį ir vis dar gyva viltis yra pakartoti sėkmę Europos fronte. Matas Jogėla mažina skirtumą čia ir mažina jį. Iki 6 taškų Žalgirio dubleriai tikrai dar nėra palaidoję vilčių pakovoti dėl pergalės šiame Mezon NKL finale. Mindaugas Tašys prieš Martyną Sajų. Teisingai elgiasi, kad žaidžia čia Mindaugas Tašys ir išprovokuoja jis Martyno Sajaus pražangą.
Na, fantastiška, kaip protingai situacijas įvertina Mindaugas Stašys šios dienos rungtynėse. Pamatė, jog jau nesuvaldys savojo kūno Martynas Sajus šioje situacijoje ir tiesiog protingai surado dabar varžovų aukštaūgio pražangas Stašys 2. Dėsningi baudų metimai dabar į žalgiriečių krepšį ir Stašys gali realizuoti juos pirmąjį pataikymą. Mindaugas Stašys vėl plius 7 Klaipėdos komandai. Kažko rungtynės primena. Ir vakar dienos pusfinalį su Marijampolės Sūduva. Vėlgi, Klaipėdos Neptūnas Akvaservis kontroliuoja. Rungtynių eiga didžiąją dalį laiko yra priekyje būtent klaipėdiečiai. Taip, karts nuo karto. Žalgiris priartėja, tačiau taip ir neperlaužė rungtynių. Identiškai kaip kad vakar ir Marijampolės Sūduva Mantinga. Marijampolės Sūduvai Mantingai ir šiandien nepavyko perlaužti rungtynių, nepaisant puikaus sugrįžimo prieš akių Vyčio ekipą rungtynėse dėl trečiosios vietos. Priminsiu, jog Vytis iškovojo teisę dalyvauti BetSafe LKL čempionate, jeigu pareikš norą ir atitiks reikalavimus. Netaiklus Einikio tolimas metimas, tačiau Valdas Vasilius gavus antrąjį šansą Klaipėdos Neptūno Akvaservis komandai. Tą šansą verčia taškais 53-44. Na, vis dar labai didelė jėga nacionalinėje krepšinio lygoje yra Valdas Vasilius. Galėtų šis krepšininkas, manau, drąsiai dar rungtyniauti ir aukštesnėme lygyje. Tačiau būtent jis dabar yra vienas pagrindinių kertinių žaidėjų Klaipėdos ekipoje. Jogėla sėdasi ant solelio vietoje aikštė Gytis Masiulis. Na, šiandieną Jogėla kol kas savo žudiko instinktą panašu, jog palikęs namie pasižymė šis krepšininkas tais metimais itin svarbiais rungtynių momentais pasižymė jais ir Ignas Sergiūnas dabar pataikantis dvitaškį metimą. Ignas Sergiūnas, be jo žaidimas vienas prieš vieną bus labai svarbus faktoriai Žalgirio dubleriams ketvirtajame kelinyje. Matėme tai vakar prieš Šakių Vyčio komandą. Mindaugas Stašys iš toli. Netaiklus Mindaugo Stašio metimas, kamuolys Luko Uliacko rankose. Apsigina žalgiriečiai ir turi galimybę vėl priartėti labai arti savo varžovų. Vėl tik 7 taškai skiria komanda. Suleckas iš vidutinio nuotolio pro šalį meta Lukas Suleckas 53-46 ir Klaipėdos ekipai skubėti tikrai nėra kur. Iš ties galima pasidžiaugti tuo, jog intrigą matėme ir mažajame finale, ir abiejose pusfinaliuose. Ir atrodo, išvysime didžiajame finale tikrai labai įdomus Mezon NKL finalo ketvirtas, kupinas netikėtumų ir kupinas įtemptos kovos. Nesportinė pražanga. Prameta, bet po to. Nesportinė pražanga prieš Valdą Vasilių. Ir tai labai stipriai vėl komplikuoja žalgiriečių situaciją. Valdas Vasilius dabar stoja mesti dviejų baudos metimų ir po to su kamoliu. Dar išliks Klaipėdos Neptūno Akvaservis krepšininkai. Valdas Vasilius lemiamo rungtynių kėlinio metu tampa tikrų lyderių. Atkovotas antrasis kamuolys puolime, pirmąjį kartą užbaigė tiesiog dvitaškių metimų. Valdas Vasilius dabar vėl atsikovojo kamuolį jis po varžovų krepšių ir ne tik pelno du taškus, bet dar dabar su kamuoliu ir lieka uostamiesčio krepšininkai. Dar nemažai laiko, bet čia labai svarbus epizodas šiose rungtynėse. Klaipėdos Neptūnas Akvaservis gali įtvirtinti savo pozicijas. Mindaugas Stašys, užtvaros jam ateina statyti Vasilius, labiau užtvaros imitacija. Gauna perdavimą Vasilius, atmeta kamuolį Šerkšnui ir Šerkšnas pataiko iš trijų taškų zonos du taiklus baudų metimai. Dabar dar 3 taškai, 58-46 ir minutės per traukėlę Jonavos arenoje.
Manto Šerkšno pataikytas tritaškis metimas priartina Klaipėdos Neptūno Aquaservis krepšininkus prie to, jog pakartotų. Prieš tris metus pasiektą rezultatą, tai yra taptų mezono nacionalinės krepšinio lygos čempionais. Dabar plus 12 Klaipėdos komanda ir 6 minutės vilties Kauno Žalgirio dublerėms Gytis Masiulis, atmestas kamuolys čia toliau nuo krepšio esančiam Sargiūnui ir kol kas nepavyksta Masiuliui pralaužti Šerkšno gynybos 4 sekundės ir pražanga. Pražanga Mindaugui Stašiui. Rokas Jokubaitis išstumtas, tiesiog buvo iš aikštės šioje situacijoje. Matome dabar epizodo pakartojimą. Mindaugas Stašys prasižengė antrąjį kartą. Niekas iš Klaipėdos Neptūno Aquaservis neturi ypatingų problemų dėl pražangų. Žalgirio dublerių ekipoje taip pat tokių krepšininkų sunku rasti. Trys pražangos ketvirtojo kėlinio viduryje nėra kažkuo pavojingas rodiklis. Pavyksta apsiginti Neptūnui Aquaservis. Na, jeigu Kauno Žalgirio ekipai nepavyks išsigelbėti per likusį rungtynių laiką, tai bus antrasis šios komandos pralaimėtas finalas per tris metus. Prieš du metus jie Palangoje. Vykusio finalo ketvarto metu didžiajame finale nusileido Marijampolės Sūduvos Mantingos ekipai. Čia Masiulis tos prie baudų metimo linijos ir mes tris baudų metimus. Išprovokuoja pražangą dabar Gytis. Ketvirtoji komandinė Neptūno Aquaservis pražanga, kiekviena kita reikš baudų metimus ir ši pražanga, kadangi užfiksuota metimo metu, taip pat reiškia du baudų metimus į Klaipėdos Neptūno Aquaservis krepšį. Žalgirio dubleriai atsilieka 12 taškų skirtumų. Gytis Masiulis gali šiek tiek sumažinti pranašumą, tačiau gan rimto spurto. Reikia Žalgirio dublerių ekipai norint pakovoti dėl pergalės šiame finale. Matas Jogėla pasirodo ant parketo. Na, per jau sužaista ketvirto kėlinio laiką. Žalgiriečiai yra pelnę vos 6 taškus, taigi skamba, kalbant realistiškai, per likusį laiką panaikinti, na, dabar 11 taškų skirtumą atrodo tikrai gana sudėtinga užduotis, tačiau be abejo viskas tikrai yra įmanoma, jo apie dabar abu baudų metimus kol kas realizuoja Gytis Masiulis, jo sąskaitoje šiandieną jau 16 pelnytų taškų bei 12 atkovotų kamuolių. Net jei ir žalgiriečiai šiandieną pralaimės, Gytis Masiulis, manau, yra realus pretendentas ir į finalo ketvarto naudingiausio žaidėjo titulą, tarp kitko reguliariojo sezono MVP. Titulą pasiėmė šakietis Gytis Radzevičius. Geriausias jaunasis žaidėjas, beje, Rokas Jokubaitis, atstovaujantis Kauno Žalgirio dublerių komandai ir žaidžiantis šiame finale bei šiuo metu esantis aikštelėje. Dar vienas tolimas metimas, šį kartą pro šalį metą Aidas Einikis. Galėjo ant bedugnės krašto pastumėti šiuo metimu dabar žalgiriečius Einikis. Masiulis prameta iš trijų taškų zonos ir pirmieji prie kamuolio Klaipėdos Neptūno krepšininkai. Jie išsaugo savo apčiuopiamą 9 taškų persvarą. Mindaugas Stašys, jo ir Roko Jokubaičio akistata dabar. Vasilius gauna kamuolį. Einikis, Anužis iš toli, Deividas, Anužis 3 taškai. Trečiasis Deivido Anužio 3 taškis metimas ir Klaipėdos Neptūnas Aquaservis šuoliais artėja prie čempionų titulo. 12 taškų pranašumas, vis dar yra laiko tam pranašumui panaikinti, tačiau Žalgirio dubleriams reikia kokio nors faktoriaus, reikia geros atkarpos, reikia šaltų nervų. Rokas Jokubaitis pataiko dvitaškį metimą ir šaltus nervus bei lyderio savybių. Ketvirtajame kelinyje jis tikrai turi. Na, tarp kitko, tai buvo pirmieji Roko Jokubaičio taškai iš žaidimo. Dabar minutės pertraukėlė, po kurios vėl sugrįšime į Jonavą. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis, šaltis, meilė. Leiskite sau tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tarpsta, lašinukai. Užsakiau narystę sporto klubo. Pasportuosim normaliai. Pavasarį padirbėkite, o vasarą normaliai pailsėkite. Įmokos atostogos praktiškai nemokamai. Pabuk, pabuk. Normaliai.
10 taškų persvarą dabar turi savo susikūrę Klaipėdos Neptūno krepšininkai ir lieka kiek daugiau nei 4 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Deividas Anužis su kamuoliu dabar ir jis pradeda šią labai svarbią klaipėdiečių ataką. Klaipėdiečiai dabar turi sužaisti tiesiog ramiai, rengti ilgas atakas. Žalgirio dublerių situacija yra kur kas labiau komplikuota, jiems reikia pasižymėti bene kas kartą. Gavus tam galimybę, Mantas Šerkšnas prameta iš 3 taškų zonos ir žalgirio dubleriams šioje atakoje labai reikia taškų. Nebeturi terpės klisti, žalgiriečiai nebegali jie sau leisti ir netaiklių metimų, jo gėlą. Ar tie krepšio linki čia jis, Lukas Uleckas to tarpu meta pro šalį ir dar labiau komplikuoja savosios komandos galimybės. Kaip ir minėjome, kiekvienas toks netaiklus metimas, kiekviena nerezultatyvi ataka dabar stumiant bedugnės krašto balansuojančią Žalgirio komandą. Vasilius, jis priima kamuolį prieš Gėlą, tačiau numeta jį Anužiui. Laisvas Deividas Anužis, 3 taškai jau plus 13. Klaipėdos Neptūno kvaservis Tomo Masiulio paskutinės vilties minutės per traukėlę. Deividas Anužis, jo sąskaita 12 taškų šį vakarą ir visi 4 pataikyti tolimi metimai. 2 iš jų per ketvirtąjį rungtynių kėlinį ir paskutinysis taiklus Anužio metimas. Klaipėdos Neptūnų akvaservis sukūrė jau 13 taškų persvarą. Teoriniai šansai dar išsigelbėti be abejo Žalgirio ekipai lieka 64-51 ir 3 minutės bei 5 sekundės iki Mezo nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvirtojo kėlinio pabaigos. Klaipėdos Neptūnas akvaservis pademonstruoja labai gero lygio kantrybę, sakyčiau, ketvirtajame kėlinyje. Kai reikėjo to, pakankamai ilgos atakos, pakankamai išdirbtos atakos, Deividas Anužis ką tik laisvas paleido tolimą metimą prieš mums įsiskiriant minutės per traukėlį ir tą metimą pataikė, taip pasiūsdamas Žalgirio dublerius ant bedugnės krašto Martynas Sajus. Bando gelbėti situaciją ir tai padaryti dar yra realu, turint omenyje, jog lieka beveik 3 minutės, 11 taškų skirtumų, atsilieka Žalgirio dubleriai. Mantas Šerkšnas, jo rizikingas perdavimas ir Lukas Uleckas buvo arti to, jog perimtų šį kamuolį, tačiau nepavyksta užsikabinti už šios situacijos Žalgirio ekipos žaidėjų ir nuo paties Ulecko. Kamuolys lekia už aikštės ribų, taip lieka dar 10 sekundžių. Klaipėdiečių atakai, reikia be abejo dabar jau paskubėti. Klaipėdos Neptūnas akvaservis kaip ir pusfinalio mače šiame. Mezono NKL finale labai tolygiai dalyjasi lyderių vaidmenimis, pavyzdžiui, Mantas Šerkšnas, 7 taškai viso labo, tačiau jis ir pusfinalyje, ir šiame finale buvo labai ryški figūra ir pataikė metimus, kurie buvo susiję su rungtynių lūžio momentais. Rokas Jokubaitis, taikliai iš vidutinio nuotolio, tik 5-asis Roko Jokubaičio taškas, tačiau visi žinome, jo 4-ajame kelinyje jis gali demonstruoti labai solidų žaidimą. Rizikuoja čia dabar Gytis Masiulis kildamas aukštyn ir palikdamas Valdą Vasilių, tačiau kol kas nenubaudžia. Už šią riziką žalgiriečių Klaipėdos klubas Stašys meta pro šalį ir apsigina. Apsigina dabar Kauno Žalgirio dubleriai, Rokas Jokubaitis veržiasi arčiau krepšio, pražangos nėra, Sajus kovoja dėl šio atšokusio kamuolio, du greiti taškai ir tarp ekipų belieka tik 7 taškai bei 1 minutė 41 sekundė. Intriga po truputėlį grįžta. Neribotų gigabaitų fiesta prasidėjo. Dabar Mezon interneto planai nuo 6,90 eurų per mėnesį. Užsisakyk mezon.lt. Rankų šilumą ištobuliname tai, ką pradeda įrengimai. Mes profesionalai. Mantinga. Karštis,
šaltis, meilė. Leiskite savo tai, ko seniai norėjote. GF Leasingas. Finansuojama suma iki 15 tūkstančių eurų. Išsimokėjimo terminas iki 5 metų. Pirma įmoka po 3 mėnesių. Daugiau informacijos gflizingas.lt. Tarpsta, mašinukai. Auga raumenukai. Užsakiau narystę sporto klubo. Pasportuosim normaliai. Pavasarį padirbėkite, o vasarą normaliai pailsėkite. Įmokos atostogos praktiškai nemokamai. Roko Jakubaičio ir Martynas Sajaus taiklus metimai dabar vėl kiek priartina Žalgirio dublerius prie Neptūno dublerių. 64-57, viena minutė 41 sekundė lieka iki ketvirtojo kelinio pabaigos ir tikrai variantų pačioms įvairiausiams rungtynių pabaigoms dar yra begalė. Jau kiek rezultatyvesnis, beje, ketvirtasis kelinys nei buvo prieš tai. Du matyti 17-17. Šiame ketvirtyje, antrajame kelinyje komandos kartu įmetė 22 taškus, trečiajame 21. Valdas Vasilius pusantros minutės. Lieka Kauno Žalgirio dublerių įsigelbėjimui. Perimtas kamuolys dabar Lukas Uleckas. Išsprūsta, jam žaidimo įrankis. Gytis Masiulis atmeta kamuolį atgal. Ignas Sargiūnas. Pražanga puolant krepšį Martynui Sajui ir Žalgirio dubleriams. Tai gali kainuoti labai brangiai. Na, netaisyklingai pastato čia užtvarą Martynas Sajus. Buvo prieš tai kelios situacijos, kur labai arti pražangos buvo ir klaipėdiečiai, tačiau jiems taisyklių pažeidimo pavyko išvengti ir Žalgiris nepasinaudoja labai gerą galimybę dar labiau užkaitinti įvykius čia, Jonavoje. Dabar laiko lieka jau labai nedaug, 1 minutė ir 25 sekundės. Neptūnas turi kamuolį savo rankose bei 7 taškų persvarą. Dviese spaudžia dabar klaipėdiečių Žalgiris ir tas spaudimas šiek tiek išmuša, sakyčiau, iš vėžių Klaipėdos komanda Anužis. 10 sekundžių lieka Neptūno akva servisa atakai. Sajus čia pakyla aukštyn. Stašys, 3 sekundės reikia mesti ir pražanga. Pražanga prieš Mindaugą Stašį, tai reiškia 2 baudų metimus ir na, maksimaliai gera ataka Klaipėdos ekipai. Išdeginta 21 sekundė, bei dabar galimybė pelnyti taškus pačiu paprasčiausiu būdu nuo baudų metimo linijos. Matosi, jog klaipėdiečiai yra kiek labiau patyrę. Tokiose situacijose Mindaugas Stašys, 2 baudų metimai po jų, jeigu pataikys baudų metimus Mindaugas Stašys, bus labai sunku Žalgirio dublerių ekipai, net jeigu Mindaugas Stašys ir pramestų. 7 taškai skiria ekipas, lieka viso labo daugiau nei minutė ir Žalgirio dublerių situacija. Be galo sudėtinga Mezon NKL finale Tomas Masiulis buvo puikiai pasiruošęs pusfinaliui prieš Šakių Vyčio komandą, o Klaipėdos Neptūnas Akvaservis stebina šiame finalo ketvirte. Mindaugas Stašys sumeta abi baudas, 66-57 ir dar viena minutės per trūkėlį. Viso labo daugiau nei minutė lieka Kauno Žalgirio dublerėms įsigelbėti. Šiuose rungtynėse 9 taškų deficitas, čia Mindaugo Stašio baudos metimas ir jo nedidelė triumfo akimirka. Neptūnas Akvaservis yra beveik laimėjęs Mezon NKL čempionų titulą po 2 sezonų pertraukos. Tuomet dar Klaipėdos Nafta, taip vadinosi komanda. Triumfavo Mezon NKL čempionate su Ryčiu Vaišvila, dabartiniu Marijampolės Sūduvos Mantingos treneriu. O Klaipėdos Neptūnas Akvaservis ši komanda vadinasi ir yra dublerių sistemos dalis pirmajame sezone. Bejame, gali triumfuoti Mezon NKL čempionate? Beje, Mindaugas Stašys
pirmi metai, kaip yra Klaipėdos Neptūno Aquaservis kapitonas. Jis šią garbingą estafetę perėmė na, iš komandos simbolių, tiesiog buvusio Viktoro Chodosovskio. Pastarasis išvyko rungtyniauti į užsienį, tačiau na, Viktoro Chodosovskio vardas ir pavardė, manau, įrašyti ilgam į Klaipėdos naftos dar tuometinės istorijos metrašius. Klaipėdos nafta arba Klaipėdos Neptūnas niekuomet nebūdavo ir nėra linksniuojami kaip čempionato favoritai. Taip nebuvo ir 2015-aisiais, kai jie laimėjo lygą, tuomet sostas buvo paruoštas Marijampolės Sūduvai Mantingai, jį pralaimėjo pusfinalyje. Po to Klaipėdos Neptūnas Aquaservis žaidė Mezon NKL finale praėjusiame sezone. Šiemet jie vėl finale ir jie veikiausiai taps čempionais, tačiau nei vienus metus nebuvo kalbama apie tai, jog štai Klaipėdos Neptūnas Aquaservis arba Klaipėdos nafta universitetas Aquaservis, kaip kad vadindavosi ši komanda, ateina užkariauti nacionalinės krepšinio lygos. Visą laiką kantriai dirba sezono metu Neptūno Aquaservis krepšininkai ir jie demonstruoja labai solidžius ir labai stabilius, netgi sakyčiau, rezultatus pastaruosius keletą metų. Antrajame pagal pajėgumą Lietuvos krepšinio divizione. Mikalauskas pataiko baudas. Na dabar, Tomas Masiulis dar išleidžia į aikštę krepšininkus, kurie nebuvo rungtyniavę. Tai Marius Valinskas ir Giedrius Bergaudas šie žaidėjai taipogi įsirašys savo pavardas į statistinį protokolą nacionalinės krepšinio lygos finale. Čia tuo tarpu jau lieka formalumas sužinoti, kokiu rezultatu pergalė šives Klaipėdos Neptūnas Aquaservis, kaip ir minėjai Ignai. Neptūnas nebuvo šiemet tikrai favoritas prieš finalo ketvertą. Turėjo jie netgi gana sunkia ir ketvirfinalio seriją prieš Mažeikio ekipą. Ten 3-1 laimėjo klaipėdiečiai, tačiau buvo tikrai sudėtingų mačių. O čia dabar iš pradžių pusfinalyje atsirevanšuota Marijampolės Sūduvai Mantingai. Dabar finale nukaltas Kauno Žalgiris ir pergalė šokis. Klaipėdos Neptūnas švenčia. Klaipėdos Neptūnas Aquaservis švenčia pergalę aikštelės viduryje. Šiandien tik 8 žaidėjų rotaciją naudojosi Tomas Gaidamavičius, tačiau jos absoliučiai pakako ir šiame sezone, ir šiame finalo ketvirte. 68-57. Toks yra galutinis rungtynių rezultatas. Žalgirio dubleriai pateikia sensaciją Mezon NKL čempionato pusfinalyje. Sugeba iškopti į finalą, tačiau jame nesugeba atsilaikyti prieš Klaipėdos Neptūno Aquaservis krepšininkus. Didžiausi sveikinimai klaipėdiečiams per 4 metus antrą kartą triumfuojantiems Mezon NKL čempionate. Didžiausi sveikinimai Tomui Gaidamavičiui, kuris pirmus metus stovėjo už komandos vairo ir sugeba surikiuoti savo komandą tiek geram pasirodymui reguliariajame sezone, tiek užtikrintam žaidimui finalinėse kovose. Na, tuo tarpu Žalgirio dubleriams, tai antrasis pralaimėtas finalas per 3 metus. Tarp kitko pastebėčiau, jog įdomu tai, jog Klaipėdos Neptūnas Aquaservis pusfinalį laimėjo dėka jaunatviško entuziasmo, dėka tos energijos, kurias spinduliavo aikštė. Dar po Žalgirio dubleris įveikė patirtimi. Atrodytų kurioziška situacija, tačiau mano akimis būtent taip ir buvo. Ir tikrai pelnyti čempionu tampa Klaipėdos klubas. Dar vienas savotiškas paradoksas prieš mačą su Marijampolės Sūduva Mantinga. Kalbėta apie tai iš Klaipėdos Neptūno Aquaservis stovyklos, jog imsime energiją ir entuziazmų varžovus. Atrodo, tai buvo būtent Žalgirio dublerių ginklas finale, tačiau sugeba labai solidų mačą sužaisti Klaipėdos Neptūnas Aquaservis. Žalgirio dubleriai šiek tiek perdega, šiek tiek sutrikę buvo prieš puikų klaipėdiečių žaidimo planą. Žalgirio dublerių krepšininkai klaipėdiečiai pademonstravo stulbinančią gynybą antrajame ir trečiajame keliniuose, ketvirtajame ketvirtyje taip pat labai solidžiai žaidė lemiamas akimirkas Klaipėdos Neptūnas Aquaservis ir iškovoja pergalę 2 skirtumų. Na vėlgi, vien tas Žalgirio dublerių patekimas į finalą jau buvo gana nemaža staigmena, kadangi na, mažai manau, kas tikėjosi, jog kitaip toli nužygio žalgiriečiai, turėjo jie labai sunkę ketvirtfinalio seriją, kurioje 3-2 nugalėjo Šilutę, ten viskas sprendėsi lemiamame mače.
būtent Šilutė ir ten sugebėjo išsigelbėti Žalgirio dubleriai. Tai, kai jie padarė pusfinalyje, iš vis buvo fantastika, nugalėto sezono lyderius Šakių Vytis. Finale šiek tiek pritrūko, finale stipresnė buvo Klaipėdos komanda, kuri 68-57 iškovojo pergalę šiame nerezultatyviame Mezono nacionalinės krepšinio lygos finale. Ir čia dabar Jonavoje kerpa krepšio tinklelį. Valdas Vasilius. Žalgirio dubleriai šiandien laimėjo kovą dėl atšokusių kamuolių. 45 kamuoliai prieš 38, atkovoti kamuoliai puolime 13 prieš 8. Bet Žalgirio dublerių sėkmingas priekinės linijos žaidimas netapo sėkmės receptu. Visi kiti krepšininkai uždaryti vienas prieš vieną. Labai neblogai sustabdytas Ignas Sargiūnas, 4 iš 9 metimų iš žaidimo. 8 taškai iš viso uždaryti ir Žalgirio dublerių snaiperiai gali pataikyti šį komandą. Tačiau tik 2 iš 17 tolimų metimų šiandien. Gali pataikyti, negali pataikyti, kiek geri, kiek patikimi snaiperiai galima ginčytis, tačiau negalima ginčytis dėl fakto, kad galima įmesti daugiau nei 2 tolimus metimus per susitikimą, tačiau Neptūnas Akvaservis pademonstruoja puikų intensyvumą šiame mače, ypatingai antrajame ir trečiajame keliniuose, greitos, trumpos atakos, puiki gynyba prieš varžovų išpolius, o kai atėjo metas išlaikyti persvarą, Klaipėdos Neptūnas Akvaservis labai greitai ir efektyviai persiorientavo ir ėmė žaisti ramesnį bei solidesnį krepšinį nei jų varžovai. Na dabar įdomu bus sužinoti, kas taps finalo ketvirto MVP, kadangi, kaip ir kalbėjome transliacijos eigoje, Klaipėdos ekipoje tikrai nebuvo to aiškiai išreikšto lyderio. Aidas Einikis sužaidė vėl puikias rungtynės, Deividas Anužis ir jo tolimi metimai taipogi tempė komandą į priekį. Taigi to vieno iš kol žaidėjo, kuris būtų nukalęs pergalę Klaipėdos ekipai, tikrai nebuvo. Aš galbūt rinčiausi netgi Mindaugas Stašį. Jis puikiai kontroliavo komandos žaidimo ritmą, reikia tai pripažinti, puikiai žaidė ketvirtajame rungtynių kelinyje, buvo ir aštrus, ir ramesnis, kai to reikia. Aišku, porą nepamatuotų metimų galbūt iššovė Mindaugas Stašys, tačiau tuomet vertė tai daryti ir situaciją. Jis pirmajame mače, kurį žaidė Klaipėdos Neptūnas Akvaservis šiame finalo ketvirte, pusfinalyje buvo rezultatyviausias savo ekipoje 15 taškų, 9 metimai iš 9. Nuo baudų metimo linijos 6 rezultatyvūs perdavimai. Mindaugas Stašys šiame mače antras pagal rezultatyvumą savo ekipoje 13 taškų. Komandos kapitonas atkovojo 6 kamuolius, atliko 3 rezultatyvius perdavimus. Ir jeigu reikėtų rinktis realiausią pretendentą į naudingiausio krepšininko titulą, aš sakyčiau, jog tai yra Mindaugas Stašys. Čia tu dar po Rokui Jokubaičiui įteikiamas geriausio jaunojo krepšininko apdovanojimas. Šiokia tokia paguoda Jokubaičiui, kuriam na, viskas dar prieš akis. Pirmasis jo sezonas vyrų krepšinėje ir jis vainikuojamas antrąją vietą nacionalinėje krepšinio lygoje, bet tikrai solidžių žaidimų viso sezono metu. Netrukus apdovanojimų ceremonija. Vytis iškovoja trečiąją poziciją, jie taip pat yra aikštelėje ir Vytis formaliai daugiausiai išpeša iš šio finalo ketvirto. Situacija susiklosto taip, kad dublerių komandos žengia į finalą ir Šakių Vyčio ekipa įgyja teisę žengti į Lietuvos krepšinio lygą. Žinoma, jeigu to norės ir jeigu atitiks reikalavimus, Kauno Žalgirio dubleriai lieka antrojoje vietoje, o Klaipėdos Neptūnas Akvaservis pateikia, jeigu žvelgtume į viso sezono kontekstą, tikrai siurprizą, tikrai niekas netitulavo Klaipėdos Neptūno Akvaservis komandos čempionato favorite, tačiau ji labai solidžiai ir stabiliai žaidė reguliarų į sezoną ir labai užtikrintai sužaidžia finalo ketvirto tiek pusfinalio, tiek finalo rungtynės. Šakių Vyčiui dabar įteikiami apdovanojimai. Aurimas Jasilionis, jam buvo įteiktas geriausiojo trenerio reguliariajame sezone. Titulas, džiaugsmo akimirkos dabar Vyčio komandai, tačiau šis finalo ketvertas, nepaisant to, jog pavyko pasiekti formaliai tų tikslų, kuriuos buvo suformulavusi Vyčio ekipa, Vyčio ekipos vadovybė, nepaisant to, Vyčio šis finalo ketvertas šiek tiek slogus, jie buvo akivaizdus favoritai
Jie žaidė idealų reguliarų į sezoną, 36 pergalės, 3 pralaimėjimai, tačiau dabar tenkinasi trečiaja vieta, ta pačia kaip ir praėjusiame Mezon NKL čempionate. Na dabar Lietuvos krepšinio lygoje turnyrinės lentelės apačioje, manau, ta kova dar labiau suintensyvės ir paštrės, kadangi atsirado reali tikimybė, kai kaip iš nacionalinės krepšinio lygos po ilgos pertraukos persikels į pajėgiausią šalies lygą ir tai reikštų, jog paskutinę vietą užėmusi Lietuvos krepšinio lygos ekipa automatiškai keliauja žemyn kol kas. Toje vietoje yra Prienų Birštono Vytautas, taigi galbūt kitais metais išvysime ir bolus žaidžiančius Mezon nacionalinėje krepšinio lygoje, bent jau pagal kalbas jaunėlis. Lamelo bolas turėtų likti Prienuose, o Prienai pagal dabartinės tendencijas gali keltis į NKL. Na dabar vyrauja, aišku, ir šiokia tokia įtampa tarp Virginijaus Šeškaus, Lavaro bolo yra galimybių, kad komanda visgi su bolais pasuks skirtingais keliais. Po šio sezono buvo planų dėl 2 metų, tačiau gali būti, jog esančiai situacijai Lamelo visgi išvyks rungtyniauti kitur. Aišku, tai yra ateities klausimas. Šiuo metu bolai vis dar yra prie Birštono Vytauto nariai. Turbūt, jeigu žaistų nacionalinėje krepšinio lygoje ekipa, taip jau nebebūtų, todėl kad vienas iš bolų reikalavimų atvykstant į Lietuvą buvo, kad komanda, kurioje jie žais, rungtyniautų aukščiausiame divizione ir tik toms komandoms buvo siūlomi broliai. Tačiau, bet kokiu atveju, grėsmė kyla Prienų Birštono Vytauto ekipai iškristi iš Lietuvos krepšinio lygos. Tai yra pagrindinis momentas. Turbūt kalbant apie šią situaciją, Kėdainių Nevėžis gali palikti aukščiausią pagal pajėgumą šalies divizioną dėl netitinkamų audito keliamų reikalavimų. Netrukus tas klausimas bus išspręstas, paiksis ir Lietuvos krepšinio lygos reguliarus sezonas ir bus išsiaiškinta, ar Vytis pasirengęs žengti laipteliu aukščiau ir bus išsiaiškinta, kas ar paskutinė ekipa, ar Kėdainių Nevėžis kamuojamas įvairių sunkumų krenta iš Lietuvos krepšinio lygos tuo atveju, jeigu į ją žengia Šakių Vyčio ekipa. Na, galimybės, kaip puikiai supratote, dar pačios įvairiausios per artimiausias kelias savaitės, manau, turėtų šiek tiek aiškiau susidėlioti šios situacijos kontūrai. Čia to dar po antrosios vietos apdovanojimai įteikinėjami Kauno Žalgirio dubleriams ir panašu, jog per daug nenusivylę žalgiriečiai. Ta antroji vieta, kurią jie iškovojo čia Jonavoje, manau, netgi šiek tiek viršyje ekipai keltus tikslus. Na, apskritai, nemanau, jog žalgiriečiams yra keliami tikslai pagal užimtą vietą nacionalinėje krepšinio lygoje. Visų pirma, šios komandos uždavinys yra ruošti žaidėjus pagrindinį Kauno ekipai. Tačiau be abejo, iškovotas medalis, iškovota antroji vieta tik pagerina tą žalgiriečių sezoną. Robertas Jeptokas buvo vienas iš apdovanojimų teikusių žmonių savo jaunimo sistemos komandai, tikrai turėtų būti patenkintas augančią pamainą. Robertas Jeptokas ir Kauno Žalgirio organizacija. Martynas Sajus atrodė, jog jo gero žaidimo laikai ir jog jo tobulėjimo periodas galbūt artėja į pabaigą, tačiau atrodo vėl pridėjo šį beitą Martynas Sajus, o čia Aidas Einikis, naudingiausias Mezon NKL finalo ketvirto žaidėjas. Na taip, Aidas Einikis vienas iš tų variantų, apie kuriuos kalbėjome į naudingiausio žaidėjo titulą. Aidas Einikis šį sezoną sužaidė netgi kelias geras rungtynes ir Lietuvos krepšinio lygoje. Galima atsiminti jo puikų pasirodymą Pasvalyje, kuomet būtent jis Klaipėdos Neptūnui, sakyčiau, išplėšė pergalę tame mače. Čia finalo ketvirtą Aidas Einikis vėl žibėjo, jo geras pasirodymas ir naudingiausio žaidėjo titulas keliauja į Aido Einikio rankas. Netrukus į šios komandos rankas keliaus ir pirmosios vietos apdovanojimai. Puikus Klaipėdos Neptūno kvaservis pasirodymas, galima kartotis ir kartotis. Jie yra 2017-2018 metų Mezon NKL čempionai ir iškovoja šį titulą. Po 2 metų pertraukos Remigijus Milašius, Lietuvos krepšinio lygos prezidentas, teiks apdovanojimus šiai komandai. Apsikabinę Klaipėdos Neptūno kvaservis krepšininkai Jonavos arenoje skamba Queen, We Are The Champions ir visiškai nusipelnė šio čempionų titulo yra klaipėdiečiai.
Ferverkai ir ugnis. Dabar Jonavoje, nuo jonaviečiams be abejo šiek tiek apmaudu, galbūt jos šio miesto komandos nebuvo. Čia finalinėme ketvirte, sakyčiau, jeigu Jonavos klubas ketvirtfinalėje būtų žaidęs ne su Šakivyčio, su kuria nors kita komanda, Jonavos klubas galėjo pakovoti dėl vietos čia, tuo tarpu Šakivyčiui. Be pasipriešinimo pralaimėjo Jonavos ekipa, kas žino, galbūt artimiausių metų. Net ir kitais metais Jonavos krepšininkus jau matysime kaunantis dėl medalių. Juolab, jog Jonava vis dėlto yra įvardyjamas kaip vienas iš tų miestų pajėgus turėti ekipą, pretenduojančią žaisti ir Lietuvos krepšinio lygoje. Juolab, jog patys matote, kokią puikią areną turi pasistatę šis miestas. Jau šiemet antrojo sezono dalyje gan solidžio komanda buvo surinkusi Jonava ir esu įsitikinęs, kad jeigu ne Šakių Vytis jų kelyje, kurie dominavo ir ketvirtfinalio serijoje ir reguliariajame sezone, Jonaviečius būtume galėję išvysti finalo ketvirtojo turintamenyje, kiek tai yra nenuspėjamas formatas, būtume galėję juos išvysti turbūt ir keliaujančius į Lietuvos krepšinio lygą, kas žino, kaip ten būtų susiklostęs. Pusfinalis, kas žino, kaip ten būtų susiklostęs finalas, švenčia dabar Klaipėdos Neptūnas Aquaservice, jiems apdovanojimai iš Jonavos rajono mero Eugenijaus Sabučio, Mindaugo Špoko ir Remigijaus Milašiaus, 68-57, toks galutinis paskutinių šio sezono Mezon NKL čempionato rungtynių rezultatas. Mindaugas Stašys, beje, vienintelis krepšininkas buvęs ir toje komandoje prieš 3 metus iškovojusioje titulą ir dabar esantis šios komandos kapitonas. Išvardinsiu greitai visus žaidėjus, kurie šiandieną buvo registruoti rungtynėms Klaipėdos Neptūno Aquaservice ekipoje ir kurie iškovojo tą čempionų titulą. Tai yra Herkus Kumpys, Deividas Anužis, Aidas Einikis, Ernestas Jonkus, Mindaugas Stašys, Džiugas Lavinskas, Dovydas Romančenko, Ignas Ramašauskas, Valdas Vasilius, Mantas Šerkšnas, Arūnas Mikalauskas ir be abejo vyriausios komandos treneris Tomas Gaidamavičius. Tomas Gaidamavičius atliko tikrai puikų darbą viso šio sezono metu. Jis pakeitė prie vairo Rytį Vaišvilą, tačiau nepasišiukšlino net tas žodis puikų sukuria žaidimo finalo ketvirtą Klaipėdos Neptūnas Aquaservice. Čia ir komandos, ir trenerio nuopelnai. Finaliniai momentai Mezon NKL finalo ketvirtą. Čempionų nuotrauka. Čia Tomas Gaidamavičius mėtomas į orą. Dar kartą šis epizodas 11 taškų skirtumų švenčia pergalę finale Klaipėdos Neptūnas Aquaservice. Ir gali džiaugtis triumfu. Tokios paskutinės Mezon NKL čempionato akimirkos šiame sezone. Rungtynes ir visą šį finalo ketvirtą jums padėjome stebėti Šignas Grinevičius ir mano kolega Tautvydas Kubilius ir mes atsisveikiname jau iki kito sezono ir iki kitų susitikimų. Iki kitų kartų gero tarp sezono ir grįšime į nacionalinę krepšinio lygą jau tik kitais metais.